Pradedam? Filmuojat jau? Na savo, aš tai galvoju, gal ne šiandien dar. Aš tai irgi galvoju, kad ne šiandien. Sveiki visi, šiandieną penktoji nejuokingos pokalbinė serija. Gali plojimai po bičiulį. Svečiuose, bičiulis, draugas. Aš dabar jaučiuosi ne svečiuose, aš esu... Kaip namie, be? Bendrame būte. Ja, galima be. Padarom tokį stogą. Ką? Dviejų pirštų stogas. Davai, dviejų pirštų stogas. Eifelį darom. Atrodo dabar. Kažkiek... Mes ne. Darom Eifelį dabar, ar ne? Labai puiku. Atrodo cringe, ar ne? Cringe. Mano čia tavo pirštai... Paulius Samoška, antroji laida su juo. Olmantas Kambubaitis. Tai va taip ir pradedam. Hybrita, turbūt nesitikėjot, visi man rašė. Tai čia vėl Paulius Samošką kviesi, kaip čia suprast? Nes taip ir turėjo būti. Ne vėl, čia nebus. Vėl, čia bus iš naujo. Čia bus iš naujo, taip. Aš kažkaip jaučiu, kad pas tave koinės labai smirda. Galiu rankas nuleisti? Ne, aš im koinių. Pasikeis koinės, nes baisiai smirda. Čia ne tavo smirda koinės? Gerai, ir mano biški smirda. Davai, aš tai iš karto pasikeisiu. Aš tai naujas šiaip apsimuoju čia važiuodams. Nes, tipo, aš važiavau jau iš Telšių šiandien. Nu. Važiuoju ir galvoju, ble, man gali būti, kad koinės smirdės. Tai jau portuvėje nusipirkau koinės naujas. Ir dabar gavau dar vienas naujas. Šiandien aš su dviejom naujom koinėm. Aš irgi, man patinka. Turim savo pirmosius remėjus, tai koinės. Paprašiau, kad būtų koinės. Koinės 24. Labai gerai. Reikia koinių, koinės 24. Dabar nesmirdės mano koinės bent. Aš dabar įsimausiu koinės. Tai užsimauk, va tokios. Aš jaučiuos kaip... Aš mausiu ant viršaus, kadangi žiema. Kaip bičias 17 metų skeitindamas skate parke. Lekiantis su vėliu, su skateboardu ir jodinėjantis arkį. Aš kaip pasiavau namaską dirbdamas. SpaceX koinės, ateiviai. Kaip, Samoškiukai, senai matėmės, kiek 5 savaitės praėjo, ne? 5 mūsų... savaitės, bet tave mačiau internete, tai kaip ir šiandien. Nu, kaip matėmės. Ir šiandien, bet 5 savaitės vizduoji. 5 savaitės. Aš kai atvažiavau, galvoju, prieš 2 savaitės čia sėdėjau, pasikeitė, kad sofos nėra, o daugiau šiaip, niekas. Vietos daugiau. Tas pats. Vietos daugiau. Vietos daugiau. Labai gerai. 5 fucking savaitės vizduoji mes, padarydami pirmą laidą, sudominom žmonės ir surinkom ne 9000 peržiūrų. Aš sakiau 9 gal. Aš sakiau 9. Aš sakiau, kažkas... Tu sakėjai 3 jaučiu ten. Aš 3 sakiau. Aš šiaip, man nežmoniškai, aš iš karto kreipsiuos į publiką. Aš jums dėkoju. Aš to nesitikėjau. Aš dar ir dabar nesitikiu, kad taip susižiūrit, kad jūs taip klausot ir išjaučiat kai kurias istorijas. Man labai patinka. Ką tu galvoji? Tu ir vis tiek irgi nesitikėjai. Aš biškį tikėjaus, kad bus... Ai, nes tai jo, tikrai, aš spaulius bet negalvau, kad bus ten 40, pats jau surinksim 30, atsikraustau į Kauną. Surinkom 30 ir neatsikraušiau. Ir buvau apgavystė. Aš esu apmelavikas. Aš jaučiuos apgautas. Nes aš tai apgavau. Ne, mane apgavau, aš atvažiuosiu tikrai. Atvažiuos metam, sakė. Bent jau metam. Dar ypač, kad pasakai, kad varat čia sportuoti girdėjau su kažkuo. Varysim ir nori kartu sportuoti su mani. Jo, bet ne rytoj. Ne, nu tai kai į Kauną atsikraustysi. Varom sportuoti. Atsikraustysi Kauną. Reik tus biškį papukus vis dėl tavo vakarą. Šiaip iš dalies aš irgi norėčiau papukus nusimest. Ne, aš užsiaugint. Ai, užsiaugint? Nu gal ir gerai. Gerai, Olmantai, tu man pasakai, man iš vis pirmais buvo jokinga, tu sakei, buvai į Nidą išvažiais. Blet. Tu, blet, kiek tu palamėt, 2-9 ar 2-9? 2-9, kaip gali 2-9 metų žmogus išsivežti savo kompiuterį į Nidą pageiminti? Savaitę ten buvai? 4 dienas, 4 paras. Nu, okay, 4 gal dar taip nu ką man bet... daryt, seni, aš dabar, vat, man yra 29 metai, aš suprantu, kas yra draugystė, kas yra draugai, kas yra kompanija, kas daro bendrus dalykus, kas daro kažkokius metinius rezoliucijas kartu, žinai. Tai mes su Hebra sugalvojom išlėkti į Nidą. Kiekvienais metais mes varom pas draugą. Kiekvienais metais jau, tai, kelintais metais jau. Antrus, trečius. Beveik trečius. Kiekvienais metais lekiam į Nidą. Aš nesu, ką aš beveik trečius. Ja, aš neapgavystė. Antrą kartą vieną dieną. Gerai, antrą kartą varom jau į Nidą. Pirma buvo 21 metais, praeitais metais nepavyko, dabar nes vaiką susilaukė, Vytautai sveikinu. Ir dabar varom vėl į Nidą. Tai labai fainai, nes mes susibūrė mūsų maža šaikytė yra, bet mes kaip aštuoniese būnam blemba, kas tūsina, kas daro tą, kas daro na, kas kažką, kas geimina, kas lošia CS ir kas lošia Valorantą. Tai labai fainai su Hebra išlėkti kažkur toli nuo visų žmonių į patį pakraštį Lietuvos. Bet tai čia dėl to į Nidą, kad žmonių biškai... Ne, būtų. Dėl to, kad, nu, kurortas. Ai, šiaip. Kurortas, draugas ir turi kotedžą. Ir žiemą pigiau. Ai, tai jūs nesinomojate ten? Senite, mes, ką mes neuž
dirbam. Ai, tai jūs lordai. O man tas lordas. Ne, nu ne, aš tai ne. Ne, nu tiesiog turi kotežą didelį labai. Tai ten aš kokia, sakau, kokia 200 galvoju, kvadratų gal. Savaitėje galvoju dar rinkti, ko normalu ten turi galvoju, what the fuck. Gigabaitinis, gyvenam geriausiai pasaulyje šaly, blemba. Gigabitinis internetas. Tu Nidos ten, valstybė. Tu gali ką nori, ar pornografiją, kur nori, žiūrėt ką nori. Tai torrentas ir pornografija. Gerai, žaidėt visas 4 dienas. Šiaip iš dalies, kas tūsino, ką žaidė, aš stengiausi streamint, tai galbūt kažkas iš žiūrovų aš yra matę. Aš kitiem komps buvo atsivežti kaip, nu, toks kaip papildomas. Šiaip iš dalies, matai, kadangi mes varom jau tą pati šaiką kaip ir kiekvienais metais, tai jau mes žinom, ką vežtis, žinom, kaip vežtis, susitalpinam į mašinytę savo mažas, pas mane tik, aišku, biški daugiau buvo įrangos, bet viskas kaip ir... savo kompą vis vežiais. Viską, visą savo įrangą vežiaus. Viską, visiškai visą savo įrangą. Užtruko. Tai kiekvienas su kiekvienu mašiną atskirai važiavot. Panašiai. Kas ir kėdė savo vežiais. Taip, vežiaus ir kėdė. Čia yra nepaaiškinama. Aš labai džiaugiuosi, kad turiu tokią hebrą ir aš labai myliu, kad vis ateity turim kažkokias tradicijas, kad ir kokios kvailos jos galbūt kažkuriem atrodytų, kad ble, čia su kompais į Nidą, ble, trintis 300 kilometrų, ką jūs ten žaidžiat, geimeriai. Bet aš vis laik galvoju, kad jaučiu tą idėją biškį geriau skamba, negu iš tikrųjų viskas. Taip, tikrai idėja, mes pailsim, idėja, tai geriau mes skamba. Pabėgam ir nuo tos rutinos, ir nuo moterų, žinai, kas vaikus turi, kas tėvai, kas susituokia, ir nuo moterų šiek tiek pabėga. Aš nuo Ivetos nepabėgau, Iveta, nepykite, bet nu, man buvo smagu tikrai ir su šaika tikrai buvo smagu pabūti. Tai kaip ir nu, Iveta nebuvo. Nu, mes pabuvom, grįžom ir vėl į gyvenimą kimbam. Nu va, kaip taus, kaip tau? Ne, savaitės. Palauk, o tai tu negėrei, tipo. Negėriau, ar tu galvoji? Buvot išėję į miestą, prie jūros. Buvom išėję į miestą, į pizzeriją, aš sportinę mašiną tokią vairau, Hyundai 30N. Nu, buvo pasaka. Nu, kada Hyundai sportinė mašina yra? Yra Hyundai sportiniai modeliai po 200 kW, kolega. Po 200, nu gerai, gal biškai patikėjau. Aš taip nemoku vairuot, let užgesau du kartus eina, na. Nu, tipo, nu, sunku man buvo vairuot, nu, žinai, draugas duoda sportinę mašiną. Bet čia, kad Hyundai, tau buvo gal biškai įtampa didelė. Įtampa, žinai. Pirmą kartą sportinį Hyundai vairuoju. Panašiai ir jaučiau, žinai. Nieks nefilmavo. Nieks, let ir... Be, aš tipo, jo, aš moku vairuot, čia Mersa, turėjau automatą, čia mechankė, aš toks... Dreba jau man rankos, nu bet mokus to mechanu važiuoti, viskas tvarkoj. Pabandžiau iš vietos, nu ten biškį kitai veikia ir sankabą, ir gaziuką biškį reikia padoti, žinai. Nu žiauriai įdomu buvo. Tai pasivaikščiojom, pabuvom, pageiminom. Blemba, smagu iš tikrųjų. Aš negeriau, nu čia jau... Šaunuolis, bet o jūs vis dar ant to, kad kitais metais irgi varysim? Jo, varysim šiais metais. Nu taip gausis, nes dabar gausi, kad mes turėjom lapkritį važiuoti, bet nesigavo, tai sausį išvažiavom. Tai šiais metais vėl lapkritį gruodį turėtume išvažiuoti. Naujaką galėsiu. Jo, labai džiaugiuosi, kad susiradom tokią tradiciją. Nice, tai visą dieną kažkada tu buvai paskojus, kad vėl varysit, aš galvoju, plenu, gal ir man būtų visai okei nuvaryt, bet kažkaip taip... Šiaip mes tai priimtume gal kitą kartą. Nu, bet turi būti turbūt lyginis skaičius, jeigu, tipo, lampas... Ne, ten kai kurie porą negeimino, buvo 8, mes turėjom 7 kompus. Net ne visi geimino, net vienas... tai ten tikrai važiavo pabėgti nuo moterų. Gal? Tai varau lamparti, bet šiaip kompa nesijims, tai va šiaip varau pakimari. Žinai, vat vienas dalykas, ką pagalvau, kad kitą kartą reikėtų laptopą pasimti. Nu, vliavo, man biškai per sunku, žinai, tampytis, visą tą man... Pasirašymą mažiau dar reiktų pasimti. Jo, toks laidai, susidėliojimas, toks... Blet, užpisantis dalykas. Kai tu nori atsivežti visą savo įrangą, man tikrai yra sunku. Čia, žinai, nėra laptopo pasistatai ir pelytė, blet, pasijungi. Jo, aš nežinau, į tokį iškilą, tai čia be šiaip sunku. Mes į kažkokį kompiuterinę, kad nors bandom varyti per naktį, po reikėtų būtinai varyti ten pageiminti. Jo, jo. Nei kart nebuvome išvarę, kur tam pačiam mieste galim varyti padaryti ten į Midaną. Tas yra taip. Oh my godness. Tai va, džiaugiuosi. Ir dar vienas dalykas, kas buvo, prakalbus apie draugus, dar vienas dalykas buvo, tai šį penktadienį buvau Republikė su savo vaikystės draugais, su kuriais pažįstami 23 metus, tarkim, 24-23 metus. Ir aš visą gyvenimą galvojau, kad aš neturiu tokių tikrų draugų, kurie mane nors kartą gyvenime pakviestų į vestuves. Ir Republikė vestuves buvo? Ne, palauk. What the fuck, nu ne nuo to tu pradėjai, aš nežinau. Nu palauk! Kas nukando alijošį visų pirma? Kodėl alijošį? Aš žinau, aš kažkada... Čia stovas jau. Off topic, aš kažkada sėdėjau ir alijošį kramčiau. Nežinau dėl ko. Nu, turbūt šitoj pusėj sėdėjai. Jo. Žodžiu, ant tiek dideli dantys, kad pagriaužimiškai. O tai gali, tipo, tą... Vestuvių muzikantai Republikų išsakyti? Ne, palaukit. Mes susitikom, kad jis announcementų šitą dalyką. Mum.
Tai mes vis... padarė pakvietimą, jis nesinti tau laišku. Pakvietė... Mes susitikom pagert. Tai pakvietė Republiką, kad pakviestų į vestuvės. Taip, mes susitikom pagert. Hebra, geriam. Sako, mes, Žalgiris žaidžia, Žalgiris prapiso, nusiminėm. Mes atvarėm pagerti Republiką. Republikas visą laik full house'as, užpisa, bet nu nieko nepadarysim. Palošėm stalo fulę, aš kaip visada nu, nealkoholinio liuko pasiėmiau, o žodžiu jie, nu, atsigeriam, žinai. Tai ačiū Jauniu tą labai iškvietimą ir mes prieš išeinant man, Jaunius mane pasigavo taip stipriai, apsikabinom visi taip labai draugiškai ir sako, žinot, hebra, aš jūs labai gerbiu, labai labai noriu, kad jūs visi, mano vykisi draugai, būtumėt mano vestuvėse. Ir aš, blėt, taip vos nesusigraudinau, kad tu net neįsivaizduoji. Aš nuoširdžiai galvau, kad aš nesu toks draugas kažkam, galbūt ir nesu, kad mane kažkas pakviesu, nes aš nesu geras draugas šiaip žmonėm, nes aš mažai bendrauju, šiuo atveju ir negeriu, ir mažai ką patar galbūt galiu gyvenime, nes darau nestandartinius galbūt dalykus. Tai man sudėtinga turėti tikrus draugus. Aš man iš tos situacijos, žinai, kas būtų sudėtingiausia? Vakaro pabaigoje surasti visus dar žmonės ir pakviesti vestuvės. Jeigu aš jau būčiau 2 valandas kažko išvaręs, tai tikrai aš tik pusę matai, žmonių. Matai, mes nedingstam. Aš žinau, kaip mūsų vakarėliai vyksta, bet mes nedingstam su ta šaika. Tai ačiū to labai jauniau ir tikrai būsiu rūpiučio mėnesį turbūt užgersiu. Vėl Republikė? Ne Republikė, Iveta iš karto tokia... Gersi, matai. Nes galvoju, pagaliau vėl Republika. Tai vat, aš nežinau tiksliai, bet norėčiau per vestuvės atsigert. Norėčiau, galvoju. Vat, prisipažinsiu. Kad galbūt vienas kartas tikrai bus padarytas. Nice. Ai, tai aš užmiršau, aš norėjau su daina pradėti. Aš važiuodam, sukūriau dainą, žinau. Kokią? Papasakok. Su papasakos, aš padainuosiu. Ok. O mantinė pokalbinė, žaliai balti. O mantinė pokalbinė, kiekvieną sekmadienį atsikėlus ar vakare, žaliai balti. O mantinė pokalbinė, su visokiais nepažįstamais žmonėm. Yeah. Wow, šiaip nuostabus tu autorius būtum, jeigu reikėtų kurti muziką. Aš dainų autorius ir rašau eilės. Paulius Samoška, dainų autorius, kompozitorius. Jeigu būtų kažkokia, tai... Kas? Valiuta? Jeigu būtų poreikis, atsiprašau, užmiršau šitą žodį puiko. Jeigu būtų poreikis, aš tikrai jums parašysiu. Tu man skalbi, kai visi tie FM'o bičiuliai. Eurovizijai kur... parašyk daimą. O? Eurovizija? Žinau vieną. O man tai nepokalbinė. Ne, kaip ten dainai? Ne, džima. Džima. Dreamer. Džima. Tu man papasakau, paskui pakalbėsime apie Euroviziją. Tu man papasakau, kaip tu. Jo, tai gerai, ką aš veikiau paskutinę savaitę, rašiau tokią dainą vieną. Žinai, o mantinė pokalbinė. Kiekvienas sekmadienį. Ne, rimtai, dabar ir rimtesnė pusė. Jo, gerai, jeigu mes prakalbom apie rimtumą. O mantinė pokalbinė. Ne, gerai, jo, ką aš norėjau pirmais papasakoti, tai biški prisiveikiau. Vos, tipo, nedaug trūko, kad į teisme atsidurčiau. O, papasako, čia dėl to video. Jo. Kur turėjai video su Sierra, man atrodo, tumneilas buvo. Jo, su balta Sierra. Be melinų kalpokų. Papasako. Ir net nebuvo sportinių sėdinių ir jokių navarotų. Ok, papasako. Bet prieš tai... Papasakoje. Bet prieš tai, da. Dar prieš tai porą dienų. A, jo, labai trumpai. Prieš tai, kai buvau prieitį kartą atvaręs, sakiau, kad avariją turėjau. Taip. Tai gavau iš draudimo 200 spam eurų, man atrodo. 200 eurų! Už bamperio įbrėžimą. Kiekvieną sekmadienį po dupiam daužykit man visi. Supratau. Ir šiaip kas yra, jo, vienas mažas patarimas. Jeigu kažkada kažkas turės avariją ir nežinot kaip elgtis, tiesiog išlipkit, greit sufotkinkit viską ir nestovėkit ant tos sankryžos. Jo, jo. Blėt, kiek paskui mašinų stovi per jumis. Tiesiog nuvažiuokite į aikštelę, ten susipildot, grįžti namo, per 3 dienas turi tiesiog nusiųsti viską ir pasirodo ne savo draudimui, o kitų, draudimo priešininko. Jo, pasirodo, aš užpildžiau, ten pagavau žinutę, gausi tiek ir tiek, ok, žiūriu, 2 PM. O mantinė pokalbinė, jo, ir vis realiai, va, 2 PM, ir aš, blem, šiaip jeigu dar įmanoma, ir gal nematų kaltininkas, gali dar iš kojos pisti tą bamperį vieną. Nes gausi dar 100 bent jau minimum plus. Aš nežinojau,
Bet kitam kartui žinočiau. Dabar pusė pacanų su savo keuliam lemo pradės daušyt būtų. Šaunam į bamperį. La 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 la, žaliai balti. Jo, apie šitą kaip ir viskas. Praturtėjau. Praturtėjau. Nu 250 eurų man yra dachuja. Nu čia realiai. Tau daug yra 250 eurų. Bamperio įbrėžimas. Ne, nu pem. Kiek tau? Nu už 205 eurų, nu tu. Aš 2 pem prilyginu, žinai kam? Nu. 200 200 spam ir prilyginčios. Aš kažkaip prilyginu 200 spam eurų 50 litų 2006 metais. Nėra buvę. Nėra buvę. Gerai, aš čia jau nebeturiu ką papasakoti. Tai kaip tavo teismas, beveik teismas, kaip tas videkas? Taip, gerai, man žmogus atsintė... Papasako koks videkas, tada papasakok apie žmogų. Ne. Man jau nebegalima. Man žmogus atsintė vieną nuotrauką. Taip. Atsintė Sieros nuotrauką. Priam žiūriu gražia, sako, čia apleista tipo vieta, sako, nuvaryk, pažiūrėk, kas gero. Ir man ten įmetė, tipo parašėlė pavadinimą, bet nei koordinačių nieko, žinai, negavau aš iš jo. Aš sakau, jau čia panašiai žinau, kur čia yra. Ir aš susiradau. Rimtai, tu žinojai? Nu, aš gavau ten pavadinimą, bet tipo, jeigu jį googlintum, tai tu nerastum to paleisto okay. pavadinimą, kas ten yra. Aš ten pamečiau, įsijungiau Google Maps, žiūriu ten daug pastatų, matosi iš viršaus, kaip ir sitraukia, kad, taip. Nu, tipo, matos apleis, čia pagriuvė. Ir sakau, jaučiu ten ir bus. Ok. Ir aš ten nuvažiuoju vieną dieną prieš jau, nes norėjau apsižiūrėti, ar tikrai ten, nes galvoju, aš jeigu nuvarys ten filmuoti ir ten nieko nebus, tai tipo, what the fuck. Tai nuvarau dieną prieš, dar be kamerų tiesiog nuvarėjau, pažiūrėjau, per kur čia eit, čia žmonės dirba, čia vienas žmogus gyvena, suradau iš kur, iš kitos pusės nuvarau, ir ten tai per langą, mažiūrėjau, yra, ok. Iš kartą mašiną grįžau namo, kitą dieną susikraunu visas manatkės, varau filmuoti. Nuvarau, filmuoju, viskas ok, radau tas mašinas, yes, įeinu į vidų, nieko nereikėjo laužti, viskas atidaryta, kai tu nori, taip eini. Įeinu į vidų, ten pafilmuoju tas mašinas, viskas ok, išeinu į lauką, nieko nesutinku, grįžtu namo, aš patenkintas žmogus, sukuriu video, šiaip visą video, tipo, suedytinau, peržiūrėjau, blem, nice visai atrodo, gerai gavau. Aš žiūrėjau tą video, afigenas, man patiko tas toks, yeah. Kur tu eini per tos tunelius, viskas taip... baugiai. Jo, ten tie vištų keidžiai visokie ten, jo, nice visai buvo. Jo, šį kelių video ir, tipo, aš jau namuose sėdžiu ir galvoju, nu blema, kažinu, už kiek dienų sulauksiu skambučio. Nes, nu blema, žinu, kai ten buvau, kažkaip atrodo, dar visai, tipo, kaip ir, nu, tipo, po. Bet kai kimarinu, galvoju, blema, tikrai jaučiu kažkas pasakyti, nu, nes, what the fuck, kažkaip sunai besu Lietuvoj filmavęs, bet kada filmavau, jau kažką dariau negerai, vis laik skambino kažkas. Nu, tai okay. Ir kur aš žmogus, kur nekeliu dažniausiai nepažįstamiems numeriams, ir sėdum, atrodo, jeigu video keliau sekmadienį, tai man antradienį, man atrodo, vakarė sėdžiu prie kompo, ne vakarė dien, valgiau pietuvau virtuvė, jo, sėdžiu, žiūriu skambinu, blema, nežinoms numeris. Ir taip sėdžiu, ir aš kaip tik dar analyticsus, blema, žinai, refreshinu, nes pastoja, kai nuo video. Dopaminas peržiūrinėt. Kimarinu, skambinu. Kelt, nekelt. Ir taip laukia, jaučiu jis kokius penkis, žinai, palaukia pypsimus. Nes pyp, atsikeliu. Sveikas, Paulius čia? Jo, Paulius. O. Ir tu pirmas galvoju, blem, iš policijos kitaip kalbi, žinai, jeigu skam. Nes vis laik iš policijos, nes savininkai kažkas skamino. Ja. Skamino, jo. Čia jūs pasakė netgi datą ten kažkokią. Jūs ten kažkokią, ten sausio, ten 19, ar kada buvote, sako, ten to ir toj vietoj. Jo, buvau, sako, nu tai va, čia ne šeimininkas, bet... Karočiai, kas prižiūri, turbūt, arba savininkas, arba prižiūrėtojas, arba nu, kažkas tokio. Nu jo, kažkas tokio, sako, čia aš, žinai, tipo, skaino, sako, ten yra mano, sako, tipo. Jo. Jo, tai žiūrėk dabar, sako, yra toks, toje galimybė. Ar tu, sako, nori gražiuoju susitarti, arba, sako, mes turim už ką tave į teismą, sako, paduoti. Reina, savo. Sako, mes čia patyrėme žalos, mes, sako, ten dar toj teritorijoje, ten kombainus laikom, kažkokius pašarus. Sako, aš tau nemeluoju, sako, aš turiu video, sako, čia dabar žmonės be sustojimo, sako, važiuoja tiesiog. Einame. Sako, važiuoja visi šniūras ir sako, patys pirmieji, kuriuos mes pagavom žmonės, sako, jie patys savo policiją išsikvietė. Aš neklausiau dėl ko, ar jie jiems prigrasino, ja. Ar tiesiog, sako, davai patys išsikvietė savo policiją, bet nežinau, kas buvo, sako, patys savo policiją išsikvietė. Ir sako, dabar policija, sako, net nebe išvažiuoja čia, sako, jie dabar būdi, nes, sako, jiems neapsimoka iš tos vietos išvažiuoti, nes, sako, pastoja vėl kažkas atvaro. Tai tu primesk. Tai jo, aš taip tą vietą, kaip alė, ir bandžiau ten, tipo, užslėpti, nu, jo, aš pasakiau ten kažką apie tą vietą, kas ten yra seniau buvę, bet pasirodo, ten nebuvo sunku surasti, nu, kas, tipo, moka iškoti, tas, jo, suranda.
šiaip vis laiks slėpdavau ir man visi seniau knysdavo protus, sakau, labai mažai papasakai apie tą vietą. Dabar bandžiau biškį išsiplėsti, reiškia, biškį per daug papasakai. Taip. Tai jo, sako, susitarsim gražiuoju. Jo, sako, tai aš dar skambučio metu jau įsijungiu savo YouTube'ą. Čiu, man listed padariau. Nes, tipo, nebėra le video. Tai jau susitarėm, jo, gerai, sužinai, ištrinsiu šitą video, sako, nebėra, viskas, okay, bet ten, ble, toks piktas, žinok, nekėjau. Tai normalu, ble, tai įsivaizduoju, 100 žmonių pamato, kur yra ta vieta, kokios mašinos, kaip viskas galima praeit, kaip įlyst, viską parodai. Jo, realiai. Ir jeigu žiūri, jau... sorry, to neparodė nieko. Jo, sorry, seniai. Aš sakau, ble, žinai, taip atsiprašau. Tai tu atsiprašysi man per Facebook'ą, sako, rašysi, dabar ištrini video ir pasirašai postą, kad čia niekas nebevažiuotų, sako, žinai. Nu jo, okei, okay, tai aš realiai dar sėdėdams prie kompo, žinai, viską parašiau, patalpinau. Ir aš tą video padariau unlisted. Aš kai marinu, jau tipo, okei, okay, galvoju, jeigu jis dar sugalvos parašyti pareiškimą, nu nes vis dar gali jis. Jis aišku turi išsisaugęs tą video ir taip toliau. Ypač jeigu dar kažkas ten kažkios žalos padarė, žinai, atvažiavę. Gal jis išsisaugęs tą video. Jo. Ir, nu, bet jis mano numerį tai iš policijos gavo šiaip. Sakai? Nu, turbūt. Tikriausiai, nu, vis tiek jis bendravo su policija, tai. Ai, bet aš galvoju, jeigu tu jau eini link policijos, ar tu šiaip numerio žmogaus negautum per policiją? Nežinau, tu turbūt turi galimybę, skambinamis policiją, kad tu gal sakai, aš nenoriu jam rašyti zajavo, tai aš noriu gal su jos istoriju gražiuoju, aš manau, kad yra toks. Na, aš manau, gal, nu, okei. Jo, ir aš jau kaip ir laimingas, okei, čia nieks nebeskamin, ir už 2 dienų vėl žiūri tas pats numeris. Aš įsivedžiau jo numerį, nes galvoju, apdruk dar kartą skamins, jau matau, kad reikia kelti, žinai. Vėl pakeliu, sako, aš čia su kompiuteristu tokiu vienu sėdžiu, sako, mes tavo video, sako, vis dar matom. Pram, sakau, what the fuck, sakau, nu neįmanoma, sakau, nėra, sakau, tu video. Nu, sako, aš matau, įsijungęs, o sako, čia dar komentarą kažkas prieš porą valandų parašė, tipo. Kliam, galvoju, unlistedas, iš kur jūs, skau, aš kažkur tipo logiškai. Kažkur buvo įkėlęs linką. Skau, nuorada jūs nebent kažkur seną kažką turit. Nu jo, sako, turbūt kažkas kažkam tiesiog, jis pats gal siuntė kažką. Forwardino. Jo, ir jeigu tu paspaudi, tai tu atsidar. Tai jis jau, a, jo, sako, kliam, yra pasirodas, skau, unlisted. Gerai, sako, nebebūs, to padariau private, jis refreshino. Tai kad privatus, sako, čia neištrintas. Nu, tai man nesinorėjo trint, nu nesiekia, jeigu tu ant noro paspaudė, privatus, rašo, turėtų nerodyt. Ne, tu įsijungi, rašo, this video is private tiesiog. Nerodo, visiškai rodo. Jis iš, kaip ištrintas ne, būna. Rodo private. Ne, yra ikona. Nerodo video, bet rodo private. Aik tu. Jo. Nu, tipo, tu net nematai. O man tu kaip pasižiūrėk dabar savo už privatintus video. Tai ne, ne. Ne, bet jei kas nuorodas neturi, tai nu, jo, okei. Okay. Tai nuorodą negali keis per YouTube nuorodos? Ne. Bet jeigu tu kažkaip labai senai turi, tipo, jo, tai yra aš private. Okei, gerai, sakau, trinu. Tai, nu, tipo, kažkaip nenorėjau trinti, nežinau dėl ko, bet galvoju, gal po metų vėl papostinis tiesiog, tipo, ir vis. Tai jo, tai gavau, tipo, jau visiškai ištrinti ir... Nu, bet, tipo, kai manau sutarėm, antrą kartą jau man kai skamino, jau mes visai draugiškai kalbėjom ir... Nu, tai nes tu stengiasi sutvarkyti žalą, kas buvo padaryta. Žinai, aš labai pradėjau nerimauti, kai pamačiau postą, nes aš matau struktūrą posto. Aš matau, kad tu pamatėjai, kad čia, tipo, nu, ne kad visai čia... mano žodžiai, tipo, taip, ne, tavo, gal, taip, tai nėra tavo žodžiai. Aš galvoju, samoškiukas, kokį pažįstu, jokių atsiprašymų. Iš karto pamačiau jo postą, galvoju, sveiki, ten aš jo Paulius Samoška, buvau čia tam toj vietoj, norėčiau pasakyti, kad visi nevažiuotume į tą vietą, nes prisidirbsit, ir aš toks, okei, galvoju, blėt, gal kažkas atsitiko, tada aš tau pradėjau skambint, žiūriu, neatsilėpė su kažko kolė, tu man perskambini ir tada sakau, kas vyksta, Pauliu? Ir tu man sakai, pizda man. Nesakiau, kad pizda, tai buvo nu, visą narvalį pagaliojom. Arba teismai, arba pizda. Jo, bet šiaip tokio, nu, net nesugavęs tokio pasiūlymo, tipo, teismo ar neit. Bet tu džiaukis, kad viskas taip įsivartalioja, nes nu, aš manau, kad galiai vėl gaut kokius 300 eurų į minusą. Nu jo, tipo, arba jeigu labai nori, jis gali padaryti, tipo, kaip įsilaužimą. O, tada dar blogiau. Taip. Jo, nu tai kas blogiau, iki 3 metų, tipo, gali gauti iš baudžiaką. Iki 3 metų, šiaip, Samoška, kalėjimai ir draugai. Ir draugai. Žodžiu, jo, nu, jo, tai susitvarkiai su šitu visu. Aš tikiuosi, jo. Manau, kad susitvarkiam. Skau, nebent, tipo, sugalvotų, nu, tipo, jis galėtų, bet ne, jo nesugalvos. Jis nebūtų iškardavęs tokios opcijos. Jo. Ja. Gerai. Blema, 300 eurų. Sako, 300. Bamperi, realiai, už bamperį gautus pinigus. Pauliukinis teisminis.
Paulikinis teisminis. Tai šiaip kaip nuotikos dabar, gerai? Niek, dabar jau viskas apie tai, okei. Okay. Jo, tik mes dar paskui, po to mes dar stim prieš porą gal dienų, kai kalbėjom. Nu. Ir aš kažkaip užsiminiau, kad mes galim apie biškį, apie iš anksčiau nudegtus pirštus pakalbėti apie investuotus pinigus. Neteka. Investuoti pinigai, problemos, finansai ir kaip juos valdyti. Iš manęs patarimo neklauskite. Neklauskite patarimo. Ir iš Pauliaus Aršaisko taip pat nereikėtų. Bet žiūrėkit, Paulius skolinas iš Paulius. Viskas, nu ką. Jo, du Pauliai pradedam? Buvo susitikę internete. Taip, ir Pauliai. Ir Paulius prapiso šešias štukas galbūt, maždaug. Okei, okay, šešios štukos. Jo. Gerai, tai kaip čia ne rubrika, tiesiog investicijos, nežinau, pakalbam apie investicijas. Trumpa rubrikėlė, neinvestuok. Neinvestuok, neinvestuok į save. Kaip neinvestuoti su Pauliumi? Kripto signalai. Telemundo prezenta. Jo, tai jo, čia dar dirbau Norvegijai, dar turėjau šaibų. Čia ta istorija bus, ne? Jo. Turėjai šaibų. Tenki marinu ir... Tipo, jau kai daugiau biškių užsidirbi, jau tada pradedi galvoti, žinai, kur pliam tos pinigus padvigubi. Tikrai taip. Ir tada kažkaip internete, aš dar sekdavau tada Paulių. Ir jie buvo davę šitą kažkokį pasiūlymą su... Kripto fermos? Su kripto, man, aš nežinau, jo, turėjo būti dar kripto, bet ten, ne, čia dar vienas prieš tai dalykas buvo. Okei, okay. Tai čia dar ten buvo, seniau. Jo, ten buvo Forexas ir ten jie turėjo savo robotuką suprogramavę, kur tu gali jį tipo sekti. Taip. Robotuką ir tipo visi tie... Atsakymus plius minus matai, ne? Tau automatiškai ten viskas gaunasi. Porekso robotukas. Sorry, kad čia pertraukėm, pradėjo verkti vaikai, kad negauna kompiuterio. Wait a second, one more. Jo, davai užjuom! Let's go! O man tai nepakalbinė. Kiekviena žaliai balti. Jo, tai... Jo, ten gali kopijuoti signalus. Aš tiksliai neatsimenu, man atrodo, ten reikėjo kažkiek jam sumokėti pinigų. Taip. Šiaip plemba galėjo kainuoti kažkas 500 gal kažkiek, nežinau. Kad matytum tą robotuką veikia. Jo, ten tiesiog tokia platforma, ten nueini ir tiesiog tipo, kaip ir pafollowini ir tiesiog tu kopijuoji jo visus treidus. Taip. Ten yra specialiai padaryta, jis ten blėti skalpina, tipo, labai mažus tokius dar. Kiekvieną tą pamato su vaikščiojimą šitos rinkos ir jis iš karto nuperka, parduoda. Taip. Ir ten per dieną, aš nežinau, ten po 10, 20, 100 kartų, žinai, tokių įvyksta tų sandorių. Taip. Ir mums pradžiai labai gerai ten sekis. Jo, tai ten kažkiek nusipirkė turbūt tą paslaugalę. Ir ten reikėjo įsimest gal pusantro štukos, o gal ir kažkiek jo tokio. Turbūt pusantro štukos. Ir kad galėtum treidint. Jo. Ir tu ten įsimeti, ir ten plė, žiūri, gerai sekasi. Ir tipo, jeigu tu įmeti pusantros, tai kažkaip nori, kad tipo, padvigubėtų, tarkim, ir žinai, lauki. Ir man atrodo, tik tada gali išsimti, man atrodo, kažkaip. Ir tada... Aš įsimečiau ir radau dar bendrą minčių, nes turbūt gal kažkur bendrame forume ten dažnai susikalbėjom, ten jau su jo bazarinom, jo, čia mūsų afigenai sekas, mes jau planus kūrėm, ne? Čia nusipirksim tą, paskui ten investuosim. Ai, ir man su šito labai gerai sekėsi, aš jau ten, nežinau, nu, beveik vos nepadvigubinau jaučiu iš tos pirmos sumos. Taip. Ir galvoju, reik dar vieną sąskaitą atsidaryti. Ir tada dar vieną atsidariau, dar už pusantro štukos. Azartas prasidėjo tau. Ir beskui mes ten varom, aš nežinau, ten viskas užtruko, nežinau, jau čia pusę metų neužtruko, kažkiek mėnesių, gal kiek 3 mėnesių, šiaip sunku, žinai, pasakyti, nelabai atsimenu. Ir jau viskas pakilo, nežinau, jau tikrai turėjau ten, virš, gal buvo virš 6 jau tūkstančių panašiai. 6 štukas pasidarė. Jo, ir vis dar buvo neišimta tie pinigai. Ir paskui... 6 štukas. Ir paskui kažkurio metu kažkurie sandariai jau nebužsidaro. Nes jie paskui vien pabiškiai minusą ir jų nenori uždaryti, nes jie vis dar galvoja, kad jie, žinai, atsigaus, viskas persvers ir paskui užkils į viršų. Ir taip krenta šitą akcijų biržą, ten, man atrodo, iki savaitgalį, būtų savaitgalis nedirbo. Savaitgalis pirmadienį, iki penktadienį, paskui per tas 2 dienas ir paskui pirmadienį jungi dar žemiau. Ir paskui man, kad... išlaikyti šitą balansą, nes jam paskui už kažkiek, jeigu būna, ir užsidariu, tu viską prapisi. Aš, man atrodo, dar biškelį simėčiau, kad tik nepravaryti visų šaibų. Ir vis dėlto vis tiek paskui kažkokiu būdu ten užsidarė. Ir taip, bamt, įsijungi vien dien, tipo, tiesiog, net minuso nebėra, tiesiog nulis. Skemas, na. Ir taip, galvoju, nu, na,
Paskui iš karto pagalvojau, kodėl man dar reikėjo įsimest čia prieš porą dienų, žinai, nes bijau, aišku, praknyst viską. Ir tipo taip, ble, what the fuck, mes ten su to draugeliu šnimės, nu na, 6 štukas. Ten man draugelis irgi 2 sąskaitas. Bet pala, tuos pinigus tu galėjai bet kada išsiimt. Jo. Bet tu laikiai dar juos. Jo, nes kuo tu daugiau turi, tu tuo daugiau tu kiekvieną dieną pakyla. Tuo daugiau tu gali hitint daugiau. Jo, okay. nes aš po to turėjau planų dar vieną atsidaryti, kad turėčiau nebe 6, ten, nežinau, 12 gal. Eik, tai dėl to ir nenorėjau nieks išsiimti. Ir aš nežinau, čia turbūt negali, turbūt, tipo, jo kaltinti, nes... Nuspėti negali, bet... Čia buvo rekomendacija iš jų pusės, kiek atsimenu, tipo, jeigu jau pasieksit ten kažkiek, nu, tipo, nusiimki, žinai, kad būtent ant savų, paskui vėl iš naujo nusiuos, bet, priam, žinai, apetitas auga. Man tokia nuojauta atrodo, kad tas vat, robotukas yra sukurtas... Taip, kad paskui sudegintų visus pinigus. Nes jie nėra tolko iš to, ta prasme, man atrodo, jie gal ir patys, kurie, aišku, jie pasiėmė kažkokią šitą visą skriptą iš kitur jau, kažkiek savo atgal būdą sikūrė, nežinau, kiek mums pasakojo, bet jo, mes kažkada galų galė biškai ten kolepsinom, tai plemo buvo žiauriai liūna. Ir paskui, taip, nežinau, pusę metų iš vis nieko nedavau, tiesiog taip, Nu tai tave apskemino. Paulius nu, Paulių investuot. Nu negali realiai vadinti skemu šiaip, bet, bet realiai visi, kas ten buvo, aš nežinau, kiek mūsų tūkstančių jaučių buvo žmonių, visi viską prapisa. Nu. Ir aišku, ten, aš ten, man atrodo, neberašiau jau jam. Nebenorėjau ten. Aš žinau, kad... Nes galvoju, nu blem, tai aš nebeatgausiu tų šaibų. Jis taip. Iš manęs tai nepasiėmė tų pinigų. Nežinai. Šitą, nu, keitiklą pasiėmė tas šaibas tiesiog ir viskas ir... Uždarbėlis, uždarbėlis. Truputį buvo tada nudėkta. Tai čia tavo pirma investicija, kai praganėjai tiek daug pinigų. Plem, tada jo, šiaip jo. Nes tada net nebuvo kažkaip gaila, tipo. Nes kai tu ten 6 propisai, gal dar tiek pat 2, kad nori papasakos savo idėjas su treidinimu. Ai, tu nu, irgi treidinės? Tai, kadangi kriptomilionieriai visur aplinkui, aplinkoje juda, sukasi. Nu, tai aš irgi turėjau tokį labai keistą įprotį. Prisigert ir per revoliutą pirkinėtis akcijas arba kripto. Va čia tai temų tai temų. Čia gal dar visai nelabai senai galbūt. Čia, nu jo, galima sakyt, kad ir nesenai. Žodžiu, aš buvau akcijų prisipirkęs už beveik 2 gabalus per vakarą. Tiesiog random, neturėjau ką veikti, prisigėriau, pirkinėjau visokias centinės ir taip toliau galvoju. Nu, žodžiu, girtas, nori azarto. O čia kažkaip 2 metus, kada buvo? Ne, kažkur 1,5 metų. A. Buvau ir bet tada kaip tik viskas ir kilo į viršų. Jo, jo, kaip kilo dar viskas į viršų, bet jau ten man tada gavosi, liuks, man tada jau gavosi toks dalykas, nu, kad aš šiaip pas draugus atvarau ten kažkur į vietą namučiasi, aš dažniausiai vienas išvarau patusint. Nu, varau pas draugus ir per revoliutą, nu, ką, čia jau, žinai, kur jau 7 saliuko eina, jau tu toks biškį apsvaigęs labiau, jau nekontroliuoju kokie tavo ėjimai. 7, nu ką, liuko 7 čia blogai. Turėtų nu, aš jau kominis būdau, ką man dabar daryti, nesakysiu į eterį, kad kominis būdau. Nebuvai. Tai žodžiu, pas mane jau koks 7 saliuko eidavo ir aš jau, blemba, aš jau man jau tas bumas, kad pirkinėti reikia, oi čia pasidarysiu pinigų, oi čia blemba, žinau dabar kas eis, BTC rytoj bus 3+3%, pamatysi 100%, perku ir visokius bitcoins, eterius, visokias litcoinsus, visokias dogecoinsus ir taip toliau tiek prisipirkau, aš apie 2000 išleidau, kitą dieną, žiūriu, -700. Iš kart kitą dieną? Jo, jo, aš prisipirkau visokių, nu, po nakties, žinai, rytas pas mus gaunasi rytas vakaras. A, jiem, nu, jo, jo, kaip aš atsikeliu, jiems jau vakaras, tai jau viskas praėjo. Nu, aš nu, nežinau, kaip veikia, bet žinau, rinka, kad... Ten, turbūt nu, Amerikoje ar dar kažkur. -700 tai tikrai turėjau, kažką nusipirkau šūdino, kažkur daugiau įmečiau, bet -700, nežinau, kiek buvo tada dar įdėta, bet per tą vakarą man sunkiausia šuolis buvo -700, tada bandau išsimti dar procentus, kad išsimčiau ten kokią 40 eurų man gavosi, tai va toks mono treidinimo experience'as per vieną parą. Ne kažką. Bet ta prasme, tada buvo visiškai legit, nes tada prieš metus viskas tai kilo, kilo, aš nežinau, kaip tu galėjai patys. Jeigu tu būtum dar palaikęs, gal ilgiau. Taip. Aš matai, aš mėgstu užsidirbti greitus pinigus. Aš mėgstu prapist viską daryti greit. Mėgstu, prapist, matau. Greit, uždirbt, greit, pist, greit. 2 minutės. Tai jo, man... Aplausimėms tikrai irgi yra vertas. Žodžiu, tai va tokia situacija su mano. Bet tai tau buvo, nu... Nu, iš tų 2 štukų, tarkim, tai tu išsėmė ten 1-4? Išsėmėjau, ne, prapisau visų, išsėmėjau, ne, 1-5. Nenoriu sakyti, kad 700, nes buvo dar investuota šiek tiek. Hmm. Bet buvo raudona beveik visur. Ble, kaip liūna iš tikrųjų tą raudoną spalvą matyti. Šiaip,
aišku, didžiausias... Tau reikėjo bandyti palauk, žinok, dar savaitę, galbūt be ir nulis. Jo, žinoma, aš nieko neskau, bet aš nesu tas žmogus, kad laikyčiau. Aš noriu prapysti. Greit, jo, sakė, greit. Noriu greitų pinigų, viskas. Mano azartiškumas žaidžia. Taip, tai ten, blėt, gamblingas beveik. Taip, ten yra gamblingas. Ten, nes kur aš mes... nežinau, kas paskutinį kartą, čia šiaip Tony G, nežinau, kažkada mačiau, kad kažką bazarant, sakė, investuoti į kriptą. Ai, sako, ten nemėgstu gambling, sako, nemėgstu, taip, į kazino varyti, taip. Sako, tipo, nemėgstu į kazino varyti, pokerį žaisdamas. Nu jo, pokerį, tai jo, laš. Ne, jis gerai pokerį žaidžia, nesvarbu. Dar nulinkim į temus. Ar esi prapisęs kažkada gemblinės ir praganęs pinigų? Ble, kas va... Nekalbu apie investicijas. Kažkokias. Jo, manęs tai kažkodėl niekad tos kazinkės nekabino. Arba, nes, tipo, man kazinkė nebent buvo, tai dar, nežinau, nebent mokykloj gal, jei tada gal būdavo... Kai centai skaliočiai. Įdomiausia, ne? Jo, kad ten, ble, po 10 centų tiesiog mietai. Ir aš nieką nevaldau. Man rogelį tikrai varydavo. Mm-hmm. Ten mes daug ir sakau, ei, čia džokeris išsukau, ble, 300. Wow, wow, ai, čia... Visa čia kur tos į kazino, kur tą reikia sukti, ne? Jo, jo. Aš nesu buvęs, tai man įdomu. Jo, aš apie tikrą vietą galvoju, kur... ne apie online. Čičin. Tai ten, tipo, ble, 300, čia 300. Ble, galvoju, gal ir nais, tipo, aš ir numarydavau, bet aš niek... Nu, esu, aišku, jam bandęs gal porą eurų, bet vis laiką, jeigu eurą įsimė, tai aš po 10 centų tiesiog sukdavau. Ja. Ir aš kažkada irgi esu džokeris išsukęs. Patalokas! Patalokiniu būdu, šaibų privedau. Tai aš, jeigu esu sukęs, irgi kažkada man džokeriai išsisuko, bet aš 10 centų, kadangi mečiau, tai, iš 10 tai aš tram eurų galvoju. Tram? Jo, nes jeigu pisi iš euro, tada 300, tipo, gal, nes jis jau visą dugną ten nuvarai. Taip. Ir tada eini prie kito jau. Tai aš tram ir man po eurų, tai išmė, cink, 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 cink. Žinodavot, kokius aparatus jie. Taip, po tų siauriukų. Į kišenę, litai, man atrodo, litai, gal taip čumta tram, blėt. Paskui ant šuniukų varau statyt. Ir taip. Išėjau lauk, plėsai, tai stracas. Man tai kažkaip atrodo labai nelegalu eiti ten, kur tie visos mašinos, ten per daug bling bling man yra. Aš nežinau, mo, bet tėvas... Bet tai tas ir užvežo, man atrodo, nu, taip, ne, jeigu nebūtų taip. Ten tau garsų kažkokį, tai jaučiu net nelabai. Ne, sutinku, visokių visų pizdadengia garsų, šviesų garsų, kaip selo koncas. Ble, selo koncas tas pats, žinai, dėl ko žmonės eina, nes tas pats, azartas. Tai kažkada atšauks irgi, jaučiu nebeleis jiem koncertuoti. Jo, man visi draugai atsimino, eidavo į tuos kazino, ten, irgi po 10 centų mažiausia suma, ten 10 jo, centų ar 10 5 centai būdo. Ir kaliočindavo jas ten, oi patalokas, 100 dabar, eurų. Bet dabar tu ten gali laiko praleisti, jeigu tu žinai, kad gal nenori tikrai laimėti. O tu nusineši ten vatsokį, ten po tą 10 centų, da chujai. Jo, lūtai žinau, kad pigus ganėtinai. Toks įprasta, 2 eurukai, 2 litai būdavo tas aliukas, 0,5. Ai, nu galbūt. Kažkas taip, tokio. Ten, jeigu sėdėti, mėtyti pastoviai, nusipirkai vieną laus, taip jau gali sėdėti. Bet įsivaizduoji grįžti, tarkim, vyresni dabar kaip žmonės. Aš esu matęs, turėjau pažįstamą, kuri dirbdavo kazino. Tai įsivaizduok, žmonės va grįžta po 8 valandų, 10 valandų darbo. Ir varo kazino, ir 8 valandas suka. Dar vieną minimumą pasidaryti. Ir trimniai įsivaizduok, jo, bando minimumą, bet galų galiausiai žiūri, kad prapisu visus pinigus. Nu, tipo, būnu, kam pasiskai, žinau, kad kiti atvaro, tipo, su gerom mašinom, ir, tipo, jie sako, mes iš lošimo, sako, užsidirbam, tipo. Aš nežinau, būtent iš lošimės. Jie žino tos aparatus, nu, hakinė, žinai, strategijos. Bet ten, dar kur ant šuniukų kiti varo pastatyti į lažybų punktus, tipo, plėt, aš tai nesuvokiu. Aš atsimenu, mano draugelis labai mėgdavo varyti šitą į lažybų punktą. Ir jaučiu, ant jo kažkada mama supyko, tai jis turėjo tipo, pasirašyti ten tą kažkokį pareiškimą, nežinau kaip, nes banas. Kad nebegalėtume. Kad negalėtų eiti. Ir tai žinai, kas nuo to pasikeitė jam, kad aš eidavau su jo kartu, jis stovėdavo prie durų, aš eidavau už jį pastatyti. Jis už šumis statydavo ir aš nesuprantu, tai 2-3 į vieną pusę, gerai, nuinu, 2-3 į vieną pusę, ką čia reikia, kui žinai. Parnešu jam lapuką, pabūdu laukė iš koridoriaus, žiūrim, bėg, bėg. Ai, ble, nepaja, eik dar, 6-7 į vieną pusę. Davai. Arba į abi pusės, aš nežinau, iš ką ten reiškia, bet tiesiog, gal, kam aš atsimenu labai populiaru, kokiais 20-ais buvo ant šuniukų statyti, visi mano draugai irgi statydavo, aš niekados gyvenime nebandęs. Nesu bandęs. Šiaip ten gal visai įdomu, dabar arkliai yra atsiradę. Bet tie arkliai palyginus lėtai bėgo, bet šunys... O gali žmonės bėgti tiesiog? Ble! Sen, jeigu žmonės būtų. Bėga, aš draugelį pasiūšiu, savo draugelį, kuris pizdino pastojo ir nuo policijos bėgdavo, aš tokį draugelį pasiūšiu ten. Tai va, ne stadionė šiaip kaip bėga, ne šunys ir arkliai, bet tai gatvė, jeigu gatvė, bėgtų žmonės. Gatvė, va, sustoto, pastatai kamerą, davai mes padarom tokią lažybų kompaniją. Už Naiką ar Adidasą? Nu, už Naiką, na. Darom. Lažybų punktas, prabėg, kas pirmesnis ar aš ar tu. Adidas, Nike, vieną pusę. Įsivaizduoju, žmonės pradėtų bėgti ir mes statytumėm žmonės. Čia būtų tokia, bet žinai, aš dar ką atsimenu,
Kai šunys bėga, ten tipo kampe rodo numeriuką, tipo bėgimo numerį kažkokį. Ja. Ir būdavo, kur žiūri, nu, tipo, jeigu tai eini kiekvieną dieną, tu gali pradėti galvoti, kad čia gali, tipo, čia būtų, kažkiek čia... laiko jie kartojasi, taip, ale. Bet taip. Aš nelabai tikiu, šiaip. Nes man atrodo, aš tai galvau, kad ten nuhakinta sistema, tu padarysi ant voikės, ten bėgs trečias specialiai. Įjunk, Irena, įjunk tą, kur trečias atbėga. Ne, bet tu statai prieš statymą. Ai, nu, okei. Okay. Tu supranti? No. Jo, bet tipo kaip yra, aš manau, tu vis tiek bėgimų ten šunų per dieną, ten padaro 100 gal tų bėgimų, daugiau, tai tau jie nesikartos. Ne, turiu mini real life, kai filmuoja, o ne okay. Statai. Tai ta prasme, ir ten kai numeriuks, man atrodo, blėt, atsimenu senį, reik dabar už tą būtinai dėti. Ir tipo, atsimenu, ar ten, blėt, 8 skaičiai, jaučiškai, blėt, kai telefonų numeris toks skaičiai. Tas yra buvęs, blėt, tikrai čia ketvirtas, pirmas bėgs, jaučiškai. Tas karašuniukas, ir jeigu atspėjai, blėt, sakiau, na, sakiau, čia tas jį buvo. Reikėjo 100 dėti, blėt, tikrai reikėjo 100 dėti. Tai nesi azartiškas, kaip suprantu. Blėm, šiaip, ne, nu, tipo, ne, ant lažybų kažkokių. Mm-hmm. Pas man irgi kartais, kai varydom dar iš mokyklos, mums leido mažiausiai sumą. Tram centų, man atrodo, galėdavo dėti apšia ten mm-hmm. lažybų punkte. Tai ten tą tokį paklodį nusinešį susirašęs. Kur susirašęs 16 visokių, jo, tų double visokių ten. Pais, nei vieną karmą. Pais, ten 17 tūkstančių išmokėjimas, pais, jo, iš 3 centų. Bet ne, man aš nežinau. Arba dėl to, gal kai buvai vaikas, tiesiog neturėjai daug pinigų, dėl to nelušiai, arba neužkabino. Ne visi tokie durni tie. Blemba, aš tai durnas. Na, tipo, aš azartiškas, baisiai, aš visur... O tu online, man atrodo, ne? Aš online, bet pana, aš datesiu. Aš priklausomas esu žmogus, mano personality yra labai priklausomas. Turbūt daug kas relatins, nes yra tokių žmonių, kurie nežino, koks jo yra personality, ir tu dažnai būni priklausomas kažkam, tu nori dopamino vis daugiau ir daugiau, kaip ir su alkoholiu, cigaretėm, tuo pačiu gamblingu. Tai man, blemba, žinok, senė, su lošimais, blemba, aš tiek prapysęs. Bet kazinkiai? Ne kazinkiai, aš visokiose... aš kazinkės nemėgstu, man anxiety kelia. Lažybų punktai? Ne lažybų punktai, internete. A, tai online. Pokeriukas, kažkoks CSGO rolas, ten, blėt, per vakarą 3 kavaukas pralaimė. Aš esu, matys, aš dabar palaukiu, tu kažkada, kai gemlinai per streamą... Per streamą, bet aš tai ten bendradarbiau. Tai tau ten davė, tau ten man duodavo iš jų šaibų. Taip. Bet esmė tame, kad man tas davimas nesvarbu. Man yra tas viduje, žinai, aš priklausomas esu tokiems dalykams. Ir aš jų nesuvaldysiu, nebent save bandysiu valdyti. Tai žodžiu, ką noriu pasakyti, vieną vakarą 3 štukas pralaimėjau. Užsidirbu, vėl pralaimiu, vėl užsidirbiu, vėl pralaimiu. Ir nuo širdžiai blemba, per 11 metų galėjau pasimokyti, nes pokerį žaidžiau ir Anglijoje, kiek atsimenu, irgi labai pralaiminėdavau. Ir žinai, mane veikia tas pats momentas, kada aš noriu žaisti, tai mane tas veikia tas atsiloši, žinai. Atsilošiu. Tai jūs vada turbūt, ypač dažniausiai, jeigu vakare dar naini mėgoti, biškai pralošiasi ir galvoju, blem, ryte atsikelsiu, jam geriau biškelį šiks. Atsilošiu. Ir aš norėčiau gal žmonėm pasakyti irgi jaunimui, kas hebra, jeigu jūs norit atsilošti, atsiminkit, jūs prapysit. Visada, jeigu norit atsilošti, tu prapysi. Nesvarbu, ką tu darysi, tu pralaimėsi. Nes jeigu esi kažkiek jau pralošęs, tu neturi galvoti, kad nori atsilošti. Tu gali po biškelį, taip, nu, Ja, hebra, čia davai geriau nedarom, nereikia, geriau nereikia apskritai, nes jeigu tu neturi mentelį čia, kad gali bet kada sustot, jeigu to neturi, žinai. Dar atsimena, kas būdavo, kur varydavo ant kamoliuką ar mantrulėtės. Vieną kartą šaunį, jeigu prapis, tai paskui dvigubinį šaibas, nes atsireiškia atsilošį. Paskui blenba, žiūri po 1600 eurų sutai. Neilgiau, man atrodo, 6 kartus, sako, jau prapis, tai paskui tikrai jau laimėsiu. Dažnai tau jau 6 kartą, kai dvigubinį, tu gal nebeturi tiesiog tiek šaibų jau. Va, tamė esmė. Ir tau gali ir 10 kartų, karoči. Taip, aš atsimenu, esu šaus, bet man atrodo, ten, nu, irgi ten centai, žinai. Aš tokiu ant runescape milijonais tai padarydau. Vieną diulainį, tada dvigubai, trigubai, keturgubai, banko neturi ir jau 13 kartą tas pats eina. Ir juodas. Kodėl man dar čia tas neišsiraulinu? Aš tai nesuprantu, 9 kartai daugiausiai čia 0,00000019% kad iškristas raudonas. Nu. Tai pala, tai reiškia, blėt, jūs apipisinėjat žmonės. Taip. Kai raulinat, blėt, tos CS gaus skinus. Jo. Jūs apipisat, tai ten ir kunigas. Aš tai nieko, ne, suka. Nieks, ne. Pala. Pirmas aš dalykas. Aš matys, jis ten dachuje suka ir tu sukai. Tai jūs, blėt, apgavot, aš tikėjau nuo širdžiai. Kaip įmanoma tikėti gambleriais? Ką aš žinau, blėt. Tai aš tave apgavau? Jo. Atsiprašau. Dėl ko nespratau? Atsiprašau. Nu, kad aš žodžiu, kad aš turėjau, dėl ko Paulių aš apgavau. Paulius aš apgautas. Aš negalvojau, title kad ten bus Paulius apgautas. Žodžiu, aš galvojau, dirbau su jis... Hellcase'ais. Plema, gal reikėtų nevardinti šią dalykų. Žodžiu, ne, Counter-Strike'o skinai. Akistata. Akistata. Dirbau. Akistata.
Dirbau su Hellcase'ais, CSGO community'o gambling site'u. Taip. Jie man išmokėdavo kiekvieną mėnesį. Tu pats jiem parašė ir tau parašė? Man parašė. Tau parašė, apgauk žmonės. Ne, taip nerašė. Turim pasiūlymą, apipisk visus savo sekėjus. Ne, aš neapgavau. Aš visiems sakiau, čia yra pusė mano, pusė jų. Esu išbalęs dabar biškelį. Ne. Nes pykstu. Pykstu. Bet tu jai mane apipisai. Pusė aš jų. Tikėjau. Tikėjai, tai taip. Gerai, pusė mano, pusė jų pinigų buvo. Ne, tu pusė man gražink dabar. Pusė mano emocijų gražini. Tai buvo per pusę. Po pusę, jo. Okay. Aš turėjau, man tai tu išmokėdavo... įsimėti tau padvigubino. Palauk, ne visada. Man išmokėdavo ir tais, nu kaip pasakyti, doleriais. Tais doleriais, kurio saitą žaidžiu. Game. Ir pusę jų play money. Nu, aišku, sakydavau, kad čia mano visi. Nes galų galiausiai aš galiu įsikešinti kažkiek, bet ten irgi limitas buvo. Čia iš tikrųjų, kaip tu dirbsi su kompanija. Šiaip, nėra zaibys, jie gali suteikti tau pinigėlių daugiau, bet nėra zaibys, nes tu savyje, kuri vėl azartiška gembo persona. Nėra labai smagu ten rodyti, žinai, tos lošimus. Nėra, blema, nu aš gali kažkas užsikamin, nu dėl aš to. Aš padariau, kiek, aš nedaug dirbau, jis man reikėdavo įsavyti vieną kartą, ten prasuk, žinai, CS žaidžiu, prasuko aš CS, juk negemlinu šiaip, nu, bet CS žaisdamas aš ten Bet didžiausias pežiūrus ir būna, kai taip, kažkas taip, gemlinu. Taip, bet tada nusprendžiau, kad daugiau nebedirbsiu su jokio lošimų kompanija, nes ir aš turiu problemų ir nenoriu, kad kiti turėtų, blėt. Tai dabar tie, kurie su matė streamus, kurie ir daro su bet, jie gauna naudos. Su bet unsafe. Jie gauna naudos. Jie... Tai to taip pat apgaudinėja žmonės. Aišku, blėt. Aš nesakau, kad visi, gal kažkas su savo pinigai žaidžia. Aš jau čvarau namo. Tu manai, kad tave apgaudinėja visi? Aš nemanau. Paulius Samoška suprato, kad jie apgauna per YouTube, per gambling streamus. Jiems išmoka už affiliate'ais. Už kuris tiek pinigų vedi? Aš tą patį galvoju, kaip žmonės gali turėti tik pinigų. Affiliate kainuoja, man atrodo, per koduką kažkokį persimeta, tai affiliate'as gaunasi. Jeigu turi dar partnerį šį pasukiamį kompaniją. Gerai, tą koduką reklamuoji, tai tu irgi iš jo gauni. Taip, gauni pinigų. Tu įsimeti štuką eurų, aš gaunu 3 eurų iš tavęs. Nu tai įsivaizduok, jeigu štuką žmonių tiek. Aš turiu koduką, nori? Kokį? Mamos konservai. Už tą, toj koduką, kurį aš gausiu ramimą. Tai va, tokia mano istorija. Ir aš norėčiau palinkėti, kad mažiau kas gemlintų, nes dabar labai populiaru tapo žiūrėti gambling streamus. Bet aš šiaip dažniausiai vaikai turbūt žiūri, taip. Aš manau, kad jo, didžiausia auditorija tai, nori pamatyti gal azartą, gali, žinai, galbūt jo, kuriems reikia būtinai pasižiūrėti ir taip toliau. Blet, pas mane būdo toks dalykas, kur aš žiūriu irgi kaip suka. Blet, man šlikštus dalykas. Aš per visus tas dugnus, blet, perėjęs esu. Kas tu, blet, juokinga? O dugne? Man tas dugninis. Dugnas pasiektas, buvo neseniai, kas prisidėjo prie to lažybos, žaliai balti. Gerai, kaip Paulius prieš 2 mėnesius dar 2 štukas prapiso? Pala, rimtai? Jo. Kai, pala. Gerai, pabaigiam su gamblingu, ar čia vėl gamblinga ar ne? Ne, grįžtam atgal. Nu gerai, grįžtam atgal į 2 mėnesius. Tuo prasme, blėd, jeigu tu žinai, kad kažkada aš praeitį jau esu užsidirbęs iš Forex'o, tai reikėjo pabandyti dar kartą. Aš prapisau, bet aš gražinsiu. Jo. Aš atsirašysiu, tu vėl, blėd, eini tos pačius batus šlapius, blėd. Šį kartą ne mano kaltė. Kas atsitiko? Gal ten buvo prieš tai mano kaltė, gal gerai, šį kartą kas, mano. Kas atsitiko gerai, vėl? Gerai, prieš porą mėnesių užsidarė, realiai, antra pagal dydį... kriptovaliutų keitikla, FTX tokia buvo. FTX, aš žinau. Jo, pirmoje vietoje Binance'as, man atrodo, buvo antroje vietoje FTX'as. FTX'as aфиgena judėjo, nu tipo, aš nežinau, ten tas jos įkūrėjas, ten, ble, dievas buvo, ten buvo pats jauniausias, tapis turtingiausias žmogum. 100 bilijonų ten jis praganė, ar kaip? Kažkiek dahuje. Ok, daug, tai daug. Ir tipo, ką, žinau, aš seniau būdavo Binance'e, bet paskui ten iš tokio, ble, lietuvis, ne kažkoks, Žilinas Butkevičius, man atrodo, yra iš, Butkus. Capital kažko. Tai jo, jis, man atrodo, Instagram'e pasirašė, kad, tipo, blėt, geriau ten Binance'ui nepasitikėkė, nes, tipo, jie grybą pjauna. Mm-hmm. Blė, galvoj, kur perėjo? Pisu į FTX'ą, sakau. Ir perėjau į FTX'ą. Tai ir aš ten, nu, tiesiog turėjau kripto nemažai prisipirkęs. Taip. Tipo, kada sugalodavau, ten įsimėti 100. Ir buvo ten visai normaliai, jaučia apie porą k. Taip. Gal biškai daugiau. Ir, tipo, viskas buvo okay. Ir aš ten paskui jau užmiršęs, aš tiesiog ten laikydavau, tipo, jos netikrindavau pastoji. Ir čia taip gavos prieš, plemu, gal jau praėjo porą mėnesių, man atrodo.
kad kažkaip, blėt, tas ten achujeniausias žmogus Amerikoje sugalvojo ten, blėt, grybų papjauti. Jie turėjo dar vieną įmonę, taip. Kurioje dirbo, vadovė buvo jo draugė ar žmona, nežinau, ten buvo Ameleda Research kažkas tokio. Ten, nu, tarp. Ameleda Research, jo. Ir taip gavos, kad ten ta įmonė naudojo FTX'o pinigus visus, kur mes įmetam, tipo perkam kripto taip. Pinigus, jie negali tais pinigais niekur disponuoti daugiau, jie turėtų taip. Šiaip laikyti viską. Ir iš tikrųjų, bet... su tais pinigais jie darė varkės toj kitoj įmonėj. Eik tu. Ir taip kažkada galų gale ten kažkoks pasirodė pranešimas, kad čia taip gali būti. Ir visi tiesiog mačiškai pradėjo pinigus išsitraukinėti iš to FTX'o. Taip. Ir atėjo toks ten laiks, kad per vieną dieną ten visiškai buvo maksimums pasieks, niekada nebuvo tiek, per vieną dieną 5 milijardus norėjo išsitraukti dolerių iš tos keityklos. Ir kai jie vis pradėjo traukti, ir jie tiesiog nebeturėjo tų pinigų, kurios galėjo atiduoti, žinai, kur tu esi investavęs. Ir tas, tada jie sustabdė išsijėmimą, tu nebegali daugiau užsiimti, bet padarė, kad galėtum dar įsimesti, po vidurk, tu mėgsti rizikuoti, ne? Bet aišku, nemanau, kad kas nors dar įsimetė ten dar, bet jo, padarė, kad nebegalėtum išsiimti ir jie tada galvoja, ką daryti, ką daryti. Ir jie vis dar rašė Twitterį, kad čia viskas bus gerai, tipo, čia viskas kontroliuojama. Nu, jie turi rašyti, ten, jie turi kontroliuoti šitą situaciją. Tipo, US'as ten prižiūri, žinai, viską, bet kažkaip ten vis dėlto išsiaišinu, kad nieks ten ale neprižiūri visko normaliai. Ir paskui Binance'as parašė į Twitterį, sako, mes tipo išgelbėsim, čia viskas bus gerai, sako, mes perpirksim FTX'ą šitą ir sako, visi tipo susigražins savo pinigus. Ir praėjo tik vieną fucking dieną, praėjo vieną dieną, kitą dieną tos Binance'o... Bankrotas? Binance'o šitas įkūrėjas parašė, ai ne, mes vis dėlto nenorim perpirkti, sako, per daug šūdo ten ir nenorim perpirkti. Ir tada taip pist, dabar aš kažką nuėjau į tą FTX'ą, norėjau išsikešinti, net nebeleidžiu prisijungti ir dabar... Jis šiaip jau uždarė nelabai senai tą įkūrėją. Ir da huja žmonių prapiso daug pinigų. Tipo, aš bet čia kalbu aš apie save, ten, tipo, aš esu labai ten, blėt, ten suštų, kad ten esi nieko, žinai, vertis, bet ja. Ten kiek buvo didelių įmonių, kurie buvo, nu, tipo... Kur pasidėjo savo finansus ir taip toliau logiškai. Kur turi da huja visko nusipirkę. Eik tu! Tai yra labiausiai liūdų, nes ten buvo tikrai kas ir labai didelis, kur po milijardą tu, blėt, turi kažką taip. Nusipirkę. Ir, sorry. Ką buvo? Milas buvo, ne? Ir paskui galbūt dar galėjo kažkaip sugražinti tą išsiemimą, bet kai užsidarė tą įmonę ir žmonės išeidami iš tos įmonės lauk, jie turėjo ten kažkius spragų ir dar kas norėjo, ten galėjo būtent tos įmonės tokenų visokių ten prisirinkti dachuja ir jos paskui pardavė, tai dar labiau chujovai. Eik tu. Ir tas ten žmogus iš, bijau pamiluoti, lyg tai turėjo, tarkim, 19 milijardų per vieną dieną iki 900 tūkstančių jo kapitalas taip nukrito ir dabar man atrodo jį uždarė. Va tokį. FTX.com. Eikit nachui. Investicijos su Paulium Samoška. Bet ne. Visada yra gerai, kad tu investuoji tik tas, kas tau lieko, o ne savo pagrindiniam sumom tą darai. Tai... Ai, savo. Dabar jau po. Padarom pertrauką. Ir aš niem. O tai ką tu čia sakė? Ai ne, tu ne muzikantas. Aš tai ne. Bet aš esu muzikantas. O man tai nepakalbinėjai kiekvieną savaitgalį. Žodžiu, rubrika, Eurovizija, ne, net ne rubrika. Tačiau ne rubrika. Tiesiog ne, apie Euroviziją. Aš prieš tai tau buvau rašęs, kau davai gal kažką apie tą Euroviziją. Nes no. Skaučiu dabar populiarų lietuviai labai mėgsta. Aš mačiau vienu komentarą. Vienas parašė, kodėl visi apie tą Euroviziją taip kalba, nes kažkas rašė, nes dabar tiesiog Žalgiris grybą pjauna, tai dėl to reikia apie kažką nu va, kalbėti. Ir mes kaip tik turime savo šeimoj Ivetą, kuri kaip tik dalyvavo Eurovizijai. Ivetukai! O jūsų grupė, ar ten dainavosi... Žinai, kaip Donata ir jos trupė. Donata ir grupė. Trupė. Taip, mes turim Ivetą, jį ir buvo, ar yra back vokalas. Jo, aš... Ir buvo ant scenos, mačiau, buvo tokie country biškiai. Aš paminėsiu, Donata buvo, Donata ir Iveta ir Jonas ir... Ai, karo, čia kažką norėjau pasakyti. Kaip vadinasi ten, kur yra tie? Kutai. Kutai. Žodžiu, Ivetukas yra su Donata dainuoja. Donata ir Kutai ant papų. Aina savo, aš jau nebeįsiterpsiu, nu pasako, kaip tau... Ne, pasakok, čia reikia kažkaip, žinai, kitaip paklausti. Nu kaip? Papasakok. Kokiu klausimu turite? Nu, kaip, vat, kaip tau, kadangi tu pirmą kartą dalyvavai Eurovizijoje, papasakok, kaip, ar buvo intens kažkas, ne, ar nebuvo? Ne, dabar nepapasakok. Nu, tada tu papasakok. O tau atsimeni kažkokią dainą, dabar kas tau patiko labiausiai iš dainų? Klausėjai kažką ar ne? Man patiko, žinai kas? Man patiko ta pilvelytė.
Ne, nebuvo tokia? Buvo. O čia nėra taip, kad... Bet jį visą laiką, ne, tai čia iš jos visą laiką ir juokis, kad tipo jį kiekvienais metais dalyvauja. Jo. Na, aš tai jos nemačiau, aš kelias tik mačiau. Man tai Beatrice realiai šiaip labiausiai patiko, nors paskui, kai pasiklausai, ten jaučiu, aišku, apie nieko turbūt, bet... Bliau, aš ne... Kaip ten dainuoji? You, I feel like a movie. Like a rock star. Super star and free. And then... I got you. Šiaip iš atlikėjus vienintelė Beatrice, mes ten kažką kalbėjom, biškį, tai labai faina mergiotė. Tai da gerai, jūs dabar nepatekot į finalą. Taip, mes iš atrankos patekom į pusfinalį ir tada dabar va vakar rodė į pusfinalį mūsų, tai mes į finalą jau nebepatekom. Bet čia irgi mažas kemas, kada jūs filmavot šitą, o mes vakar balsavom, antradienį. Ne? Mes filmavom antradienį, taip. O išleido šeštadienį. A, o yra krinžas kažkiek, kad tu senai filmavaisi ir paskui tik tai žiūri per teliką? Ne, nes mes ateinam, padainuojam ir išvažiuojam namo. Gerai, o kas ten viduje, ten gera, ten tipo, yra rimtoj, tu blėt, visi tokie įsitempia, ar ten viens padainuoja, parein 20 minučių, eina antras, ar ten normaliai, kaip laidoj, taip ir eina, visi sustrateguoti normaliai. Tai yra, kad, nu, žinai, kokios dekoracijos ten senai, tai kol suvežioja viską, kol suneša viską. Ai, jo, reikia apkeisti ten viską, ne? Bet šiaip viskas eina taip, nes ta prasme visi laiko neturi, nori kuo greičiau pabaigti. Tai. Jo, su instrumentais ten gyvai groja, ar ten pisa prot? Gyvai viskas, ne? Aš nežinau, ar čia galima sakyti. Aš jaučiu, kad galim šiaip. Tu nepasirašai jokių popierių. Ir laidos tikrai nematys. Ir tu jau nebedalyvausi. Nebent kitais metais. Dainuojam gyvai. Dainuojat gyvai, ne? Jo, dainuoja tikrai gyvai. Dainuojam. Nu, gal akustika gal ne, ar kažkas tokio. Nu, tai va, bet gyvai dainavo, tikrai aš pastebėjau, ne? Ką pastebėjai, tai sausinė, mes viską dainuojam normaliai. Matai, kad... Nu. Aš labai džiaugiuosi savo mergina, kad atliko beką. Aš, blėt, aš ten žiūriu, žinai, lydausi per teliką, rodo mano pati svajonė. Šis vis aš prieš tai, tipo, neįsivaizdavau, tipo, nu, tipo, įdomu buvo, kad jūs, tipo, tu nebuvai ten ir kažkur į galą nukišta, tipo, realiai, tipo, kartu dienat. Rodė per teliką didžiausią veidų. Ir net netylė, tipo, balsas buvo, tipo, kartu, kaip legit, taip, realiai. Nes Donato pati sako, man labai nepatinka, kad bekai visada gale nugrūžti tamsoj. Ir nei sako, jūs tikrai stovėsit šalia manęs, nu, ta prasme, mes kaip grupė buvom visi kartu, tai tas fainai, kad priekį aš prie padonatų stovėjau šalia, to prasme. Tai. O taip, ten prieš pasirodymus, koks aš nuėjot, ar ne? Koks aš ir kekšės vaikšto, tik nemokamai tiesiog, tik pasim, žinai. Nežinau, kaip kiti, bet mes... Taip, tai raideris, ar šiai pusgramukas, jei būtų ten įmestas kažkur pakeli ant laipto, blėt. Šiaip experience'as ir LRT, ten viskas, studijos ir taip toliau, blemba, koks nesveikas, kiek technikos. Man, žinai, kas buvo dar biškį, jūs į labą rytą berods varėt, ar kur? Taip. Į ten, tipo, jūs studijoje, ten, kai jūs dainavot, ten jūs vieni patys buvo, ten operatorius filmavo, ten beveik šimtiškus robotus pastatys, jis filmuoja ten. Robotas pastatys, jo. LRT studija ten ta yra, kur mes buvom labas rytas, tai yra moderniausia Baltijos šalyse ir ten filmuoja robotukas. Tai robotukas filmuoja visą bendrą, va tokį, kaip dabar jūsų rodo vaizdą, o iš arti kadrus filmuoja jau vyras. Ai, ten vaikščia, ne, dar kažkas. Ir tada sėdi toks vyras kaip Karolis ir junginėja kameras. Gražus. Aš tarp kitko pažįstu jį. Man jis rašo, ko tu labas rytas nebuvai į vietą, tai mačiau bendravai tu su juo. Ai, jis man matytas buvo kažkoks labai. Aš pažįstu jį. Bet jis nejunginėja, jis tiesiog kaip reguliavo, kai režisavo. Nice. Ir jis man kažkur labai matytas buvo. Povilas, nežinau. Vardas. Tai bet gražus, ne? Taip. Gražus. Kirkina, žinojo. Tai šiaip patiko tau vieta ten? Tu džiaugies šitų visų experience? Taip, džiaugiuos, man labai patiko. O tikėjai, kad galit laimėti, ar ne? Sunkiai, bet vat, patiko, kad patekom bent į pusfinalį. Aš žinau, kad pusfinalį ims, bet į finalą tikrai nepereis. O tai jūs nusiminėt ir užmiršot, ar kai baigėsi ir supratot, kad nepatekot, galvojot, blėt, kitais metais pavarysim. Kažkaip nekalbėjom, bet Donato turi dar visokių projektų, sakė, o tam padarysim, tą padarysim. Nes bet kai suprantu, jumis nenusivylė. Nu, kaip supratau, ne. Ne, jie gerai tikrai pavarė, žiauriai gerai padarė ir Donsi labai gerai dainuoja. O pala, Donato, iš kur yra iš Kelias iš žvaigždės, ta panelė. Ne, aš ją žinau, bet neatsiminu, iš kurio projekto jie buvo tiesiog. Kelias iš žvaigždės. Jo. Ir žutė ta, kur buvo. Aš neatsimenu, kokios jos dainos buvo. Žinomiausia, viena. Aš kažkaip galvojau ir nesugalvojau. Nes tik geroms mergaitėms viskas. Ne, čia ne jį. Ne, ten jį turbūt su kažko kartu dainuodavo. Bliamo, dabar užstrigo ta pagrindinė daina žiauriai. Žinau, kažkokia vis tiek turbūt buvo, ne? Nu, nesvarbu, bet kieta, aš labai džiaugiuosi. Dar norėjau pasakyt, kad aš šiaip Eurovizijai tai pirmą kartą, bet LRT tai aš buvus daug kartų, nes mes dainų dainelį dainuodavom.
A, bet ten jau nebuvo taip šustro, jaučiu kaip dabar. Taip pat, toj pačioj salėj, man atrodo. Jau... A, aš LRT, esu matęs tik iš lauko, ten tokia gremėziška atrodo, man atrodo, iš lauko. Ne, nu, turbūt nėra dar viena. Sovietinis pastatas, žinai. Bet šiaip man tai ten labai fainai, jauku ir, žodžiu, smagu buvo. Rekomenduoju, ne? Šiek tiek šalta, kabinetai tokie kaip mokykloj, bet žiauri, cool. Tai va, Eurovizija, nu ką, euro. Kaip manai, kas ims ir šoks į Eurovizijos Blem, traukinį? Šiaip, manau, nu taip, turbūt daugiausiai prasant Beatričę ir net nesigrūzinčiau, kad jie būtų, tipo, Blem, nu, nebūtų, Beatričia kad būtų turi gėda. Ir veidą, turi ir Aš kaip suprantu, akis? Dar ta kita moteris, kur ten slow, nežinau, slow ar kaip ten nori. Solo, tas su skrybėlaitė ta. Aš kaip jį pateko, ne, man atrodo. Rūtelė pateko aš mačiau, kad, tipo, geri komentarai apie ją, tipo, gerai atsiliepė. Nu, tipo, keistas žmogus. Aš tai žinai, ką, atrodo, bet aš palaikau visus. Galėtų visi važiuoti. Visi važiuokit. Bendras Lietuvos rinktinis choras. Taip. Bendras. Kai atsimenu, we are the winners of Eurovision. Žaliai balti. Dar nieks nedainavo gailai žalą. Gerai, o man tėzai. Tokie mes muzikantai. Tai tu nepyksi, jeigu važiuos Beatričia? Aš nepykčiau. Vienas superstar. Nors yra ten gal superstar. Šito gal panašumo į šitos, kur buvo Måneskin. Måneskinai? Blemba, nu, bet ir čia turi tą įvaizdį. Dabar vėlia kas, jeigu varys panašiai biškai apsirengęs ar dar kažką, tai tau atrodys, kad tipo panašiai. Bet... Ne, dabar, žinai ką, mes labai mėgstam lygint, kas panašus į kažką, blėt, eik nahui, nepis proto, kaip atrodo, taip atrodo, viskas. Aš tau nepisu proto. Ne, tai tu mane. Ne, nu tai gerai. Draugas. Tylėsiu. Žiūrėjai mamą. Ar žiūrėjai mamą? Apie mamą nešnekėjom. Žiūrėjai mamą. Šiaip tai galiu pasakyti, mačiau paskutinius porą turbūt apdaunojimų, nes man atrodo lošiau su Valorantą, tai tingiau žiūrėti. Aš irgi kažkaip be garso, man atrodo, buvau jungę. Aš atsimenu vieną dalyką, kad kai buvo ant scenos užlipęs šitas buvęs Saulėnas, kokį jo pavardė. Mindaugas. Stasiulis. Jo, kai jis užlipo ant scenos Mindaugas Stasiulis paskelbti šitą laimėtoją, jis sakė, padavėjai, labai prašau, ar galite ateiti prie mūsų stalo, nes mes jūsų negalim rasti ir niekam negalim užsisakyti. Tai labai gerą rado vietą ir laiką, kada pasakyti jau garsiai, tiesiog per mikrofoną pasakė, teikit prie mūsų stalo. Vienas įsimintiniausių dalykų iš mamos. Nu. Žinau, kad laimėjo šitą prizą didžiai nevykelė, nu, bet nežinau, už ką gavo. Už dainą. Už dainą populiariausia, top geriausia. Aš nežinau tiksliai. Gal ir verta šiaip, tipo, nes jį tikrai buvo labai klausoma. Bet žinai, ta daina buvo kurta net ne kaip daina, o šiaip kaip prikola, žinai. Nu, tai labai keista, kad tu... Nu kaip žalia siera, realiai. Ne, nelaimėjus nieko. Nu, bet kaip, sakau. Nu, gerai. Tiesiog, didžiai dalgis. Žinojo, girdėjo, nu. Aš savo, už ką čia blogio pasakiau. Ne. Tai va, tai va, baigta. Žodžiu. Va taip greitai, žinai, nu mes, nu ką, mes ne muzikantai. Nežinau, mes... kodėl čia pastatė tą šypsaną dar čia? Aš nežinau, man su tavim gerai tiesiog. Mes couple goals. Pasibučiuokit. Ne, nesibučiuos. Žodžiu, mes su Paulim nusprendėm turėti rubriką apie vaikystę. Nežinau, tu nusprendė, aš tai nenusprendžiau, tu sakai. Gerai. Tai žodžiu, šiandieną vardinsim savo mėgstamiausius vaikystės žaidimus. Ne, tai tu vardins, aš klausysiu. Ne, abu. Aš tai nepasiršiu, aš klausysiu štais ir bandysiu. Ai, nu tai smagu. Nu, tai gerai susitarėt. Nu tai puikiai susitarėm. Gerai, buvo kartais vaikystėje tokių dienų, kai nelydavo laukė, o mėgdavom pažaisti žaidimus. Kai būdavo spalvinga, kai būdavo gera. Kai būdavo žalia žolė. Kai sveikai jausdavais. Aukšti medžiai. Kai lipdavai juos. Kaštonai nukritę. Ir konteineriai degantys. Ir neįsipjauni. Ir trauklapį laukė. Ne, trauklapį. Šniuoji. Rauni, atsiprašau, aš nepamiršau tą žodį. Rauvimas. Gerai, iš tikrųjų šiaip trauklapis veikia ar neveikia? Neveikia tas trauklapis, tiesiog lapus dėdavai. Man rodo, jis traukia. Man tai trauklapis. Vaikus traukdavo. Palauk, šiaip komentaruose, davai ne, manau, parašom, veikia ar neveikia tas trauklapis. Jeigu jis raudons palikdavo, reiškis veikia. Nu, aš tai nežinau, aš trauklapį dėdavau san visko. Aš tai ne.
Tai va, šiandieną vertinsim ir įvertinsim, papasakosim istorijas apie vaikystės, žaidimus iš savo kiemo. Norim ir atsiminti, ne ką žaisdavom ir būtų smagu dar kažkada pažaisti. Ja. Aš dabar norėjau dar atsiminti, tu turi 4 tušinukus šiandien, neturėjau čia rašiklių 4. Dėl ko? Norėjau vieną žaidimą pažaisti, bet kokį? Nesvarbu. Paskui paaiškinus dabar, tai nenoriu. Nu gerai, spoilinti. Tai pirmiausia paimam šitą, paskui suderinsim. Nu. tai aš laukiu iš tavęs pirmą žaidimą. Tai ką gerai, tu pažiūrėsi pasiruošti? Populiariausia žaidimas. Ruošiau, tai davai, čia užsirašiau vieną, užsirašiau du. Palauk, aš pasirašęs esu 3 žaidimus. 4, sako, ne, bet jau parda reikia daugiau. Sakau, užsirašyk, nes aš tada galiu nesiruošti. Gerai, užsirašiau 6, užsirašiau 7. Sako, eisiu dar vieną į lauką, pažaisk, kad atsiminčiau, ką papasakot. Gerai, sakau, bičiuli, užsirašyk, pažaisk, papasakom mums istoriją gražią. Gerai, žodžiu, turbūt mano mėgstamiausias ir šiaip turbūt jaunimo ir pats paprasčiausias yra... Dėsiu spėjimą. Su kamaliu? 2-1 jaučiu kažką. Ne. Norėjau pasakyti gaudynės. Bus 2-1, palau, bičiuli, gaudynės. Ble, pas mus ir vat, aš papasakosiu, tai. Kodėl pas mane gaudynės buvo irgi labai mėgstamas žaidimas, nes mes jį žaisdavom arba miške, kai ten kvadratūra miško, metrūra, milijoninė. Bet turėjau išsibriešti šokį ribą, turbūt, negali bėgti. Mes užsibriešdavom ribą iki upės. Iki upės. Ai, nu, nes... Upelio gal labiau reikėtų pasakyti. Šiaip ribų labai didelių nebuvo, kaip pasakyti, ribos buvo labai didelės. Bet mūsų žaisdavo gal 15 žmonių. Gal mažiau 10-15, būdavo žiemą naktį žaisdavom. Nu, nerealus experience'as. Bet suvisau, jo, aš taip, jo, kai loščiu gaudinių, užsibrėžiu ribas, bet vis tiek, manau, dažniausiai... Aišku, vienas būna tas dalbajomas, kur prabėga, iki, dar užbėga, žinai. Nu, lokelis. Kur. Būna. Ir žaisdom iki vaistinės. Mes turėjom rajone keletą kiemų ir mes žaisdom, mėgdom iki vaistinės. Tai iki vaistinės būdavo kokie 400 metrų ir per 4 kiemus mes galėdom bėgioti, tokį turėdom atkarpą žaist. Mm. Tai blemba, ko tik nebuvo visokių ticharinimuose, po balkonais, į laiptinės įbėgdom, į bėgimų, į patį tą mišką nubėgdom, į kurį irgi žaisdom blemba kars nuo karto. Tai taip, kartais tas taisyklės pažeisdom, kad tik nereikėtų gaudyti, nes... Pažeisdom taisyklės, bet gaudinių policija, bet... Šiaip tai gaidys, man čia toks gaudinis, man nepatinka. Dabar vis žaidžiu, tu man papasakai gal... žaidimą, kurio dabar nieks nežaidžia. Okei, pala, tai gal tu gaidys, mane nes tu negalėdavai pabėgti nuo kažko, dėl to tau ir nepatikdavo, nes tave pagaudavo, storas buvai. Nebuvau. Ne. Aš irgi ne. Nu tai gerai, tai va, mes žaisdom miške ir mes žaisdom iki vaistinės. Ar aš nežaidau, pas mane nebūdavo gaudinių. Taip šias nebuvo gaudinių. Gal pas te draugų nebūdavo? Pas mane nieks nemokėdavo. Blet. Kaip, tai gerai, tu neįvertinsi. Aš gaudinės prisimenu, kaip tikrai azartiško žaidimą. Buvo dažnai žaidžiamas, bet ir gaidys. Toks neįdomus žaidimas, bet gaudyt žmogų. What the fuck? Gaidys. Šitas žaidimas ir gaidys. Jis buvo kažkada gal pervirtinas. Ta prasme, tau net nereikia išmokti žaisti to žaidimo. Davai palošim gaudinį, kaip reikia, gaudyk. Davai. Čia yra gaidys. Man nepatinka, aš norėčiau, kad tą žaidimą visi užmirštų, nieks jau daugiau nebežaistų. Gerai, aš dar priminsiu tai, kad mes per gaudinės visą laiką pagaudom tą storą draugą ir jis paskui gaudydavo tai taip, visą laiką. Čia buvo, blėt, patyčių žaidimus, blėt, pagaud storą draugą. Tai būdavo. Bet mes nevadindavom į storą, mes tiesiog apsimesdom, kad mes jį greičiau pagaudom pirmą. Dažniausiai gaudantis žmogus taip gali vadinti tokį žmogų. Kas dar atvarys? Ai, ten tas, kur dažniausiai gaudydavo. Nu, okei, okay, tūzus. Viskas, man. Aš vertinu gerai. Nes... Kaip storą žmogų vadindavot? Storuliuku. Epitetais. Vieną tik tai? Arba storas tiesiog. Tūzas nevadindavot? Ne, tūzas, jo, tūzas būdavo. Tukšlis? Ne. Težas? Ne. Dar vardink, tešlius. Bet tešlius jau toks įžeidimas, kur man jau skaudu būtų, jeigu jis įžeistų draugas. Jo, čia kažkiau į tešlą neš. Jo, ne, atsargiai reikėdavo su pravardėm, nes kartais gali tikrai skausmingai, nu, aš turėjau labai daug pravardžių ir aš tikrai verkdau daug. Tai... Težas, tukšlis, tūzas. Tai aš vieną, karočiu, turiu užsirašęs. Aš pasakysiu, aš gaudinės vertinu gerai, nes... Mes tikrai daug gaudydavom, bėgdavom, mėgdavom. Daugiau gaudinių, mažiau tukšlių gal, taip. Taip, daugiau gaudinių, mažiau tuzių. Nieko prieš, aš prieš juos, man jie patinka. Tuzius. Viskas. Su gaudinėm baigiam, tu nežaidėjai, aš žaidžiau, viskas. Nenorėjau aš pasijuokti iš to iš gaudinių, aš tiesiog atsiprašau. Ai, aš vienas, aš nežinau, galvau, gal jūs nesat žaidę. Nu? Kas, kur, kada, su kuo, ką veikia. Taip, mes žaidėjom. Aš dėl to blemą gailą, kad neatsinešiau tušinuką, nes norėjau, kad mes greit suloštumėm, bet... Eik, turim, tai, blemba, nu gaila, tai pala, kaip žaisdavo? Okay. Tiesiog kiekvienas pasinau popieriuką, taip.
po tušinuką ir tipo yra klausimas pirms kas. Kiekvienas užrašo tipo kas. Tipo vardą, ne? Nu tarkim, rašyti katinas, obolys, dar ten kažkas. Okay. Užrašau kas, tipo užlinkiu lapelį, kad tu nematytum ir tiesiog siunčiam ratu. A, ir visi užrašo paskui skaito, ne? Kitas parašo kur, paskui kada, su kuo, ką reikia. Tai taip ir gaunas ten, Omantas kur, tai tipo Omantas sklepė, orkai, ten su kažkuo, ten kažką jo darė. Supratau. Oi, šiaip tas blamba, buvo, pasdavom pasukainiausiai, jaučiu, buvau žaidimus, pats geriausiai žaidimus, kokį besulošys jaučiu. Mes visą laiką irgi žaidimus. Tikrai, tikrai įdomu. Geras, geras jo. Aš tipo savo kaime, jį pirmą kartą, Telšiuose, man atrodo, ne, niekas neloždavo, bet su mani kaime loždavo, taip, ble, tiesiog atsėdi prie stalo ir tiek tų istorijų, tachuja, ir tipo dažniausiai išvengia jaučiu. Aš manau, kad vaikam apskritai išgirsti kažkokį kvailesnį sakinį ir taip toliau labai prajuokindavo, tai normalu, kad mes galėdom labai. Tai va, kai tau vėlės 7 metai, o man tas klėpė su višta sūrį spaudė. Jo, aš, ne, aš nežaidžiu, aš šito nežinau žaidimo savo kiemė, tikrai nebuvo. Nu jo, čia ne kiemo, čia kambario žaidimas jau. Kambario žaidimas šūlės žaidimas. Jo, tai dažniausiai turbūt mes ir dėl to nesudraugai žaidimo su giminėm, dažniausiai su pusbrulėje, su pusisirėm, nes tiesiog okay. Patį gali susirinkti. Dabar aš perinu, ne, kažką? Jo, tai bičiuli. Aš pats grandiozinis žaidimas, aš labai populiarus, jei ką atsiminiau, iš karto dėjau tuku, tuku. Tuku, tuku. Jo. Žinot? Žinot? Girdėtų šiaip. Žinai? Mes turėjom dar remiksą tuku, tuku vieną. Barabanas dar pas mus. Barabanas. Vienos. Geras. Bet tipo, žiūrėk, jeigu būdavo irgi pasiūs tuku, tuku, kad turi vardą, ne? Tipo pasakyti. Jo, tuku, tuku, ropkė. O jūs darydavot, kad galėdavot apgauti žmogų. Mes žinai, kaip dar tuku, darėm. Tuku, tuku, už visus? Už visus, už gali, visus. Pats paskutinis, man atrodo. Tai pats paskutinis, jeigu prie tukiam, tuku, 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 už visus? Vėl, tai ten, tuku, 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 už visus? Jo, mes darydavom dar su apgavystėm. Tipo, nu nes turi vardą paskui tuku tuku ten Aurimas, ne? Taip. Tai mes darydavom su apgavystėm, kartais, kai nuvarom pasislėpti, tai tu tiesiog persirengi kito žmogaus drabužius, užsimauni jo kepurę. Ir iškiši galvą, tipo, jis buvo su ta kepurė, tu iškiši galvą, tipo, mat, ai, čia Aurimas, tuku tuku Aurimas, ir tada išlendi, ne, čia aš, tipo, apsimojęs jo kepurę. Pas mus irgi būdavo panašu. Ir, tipo, plėtas man būdavo, jeniausiai. Labai... Mes dar būdavom ant šakos ar dar kažkur kepurė pamauni ir tipo pamat. Eik tu. Tu būdavo geriausias. Okei, okay, mes irgi labai daug turėjom tokių. Aišku, dažniausiai mūsų herojai buvo tie, kurie gale būdavo pritukindavo už visus. Dažniausiai už tie ir laukiu, kur greičiausiai bėgdavo. Taip, taip, palikdavo man pačio galo ir visi, davai, ropkė, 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 už visus, ropkė, už visus. Bet palyginus šitus tuktukų prieš, pažiūrėjau, gaudynis, tai daug geresnis. Da, 100 kartų geresnis. Nes tau būdavo ir smagu azartiška, kad nepastebės kažkur užsi ten užtiharinęs už medžio ar į medį lipęs ir nepamato, o kai nepamato. Žvengi, bėlė, kaip. Ir man kas prisimenu labiausiai, kadangi prie mūsų namų žaisdom, kad mane vis laik tėvai kviesdavo iš balkono arba iš lango, o man tai! Ir be, pas tu kačin, realiai pamatai. O man tai! Namo! Tai labai atsimenu, kad kviesdavo namo ir labai gerą prisimint. Ir draugą atsimenu valgyti kviesdavo, nes jis turėdavo vis laik, Erlandai linkėjimai, jis turėdavo vis laik tam tikrą laiką pavalgyti, tai žinau, kad 16 valandą nežaisim tuku tuku, nes jis eis namo. Tai... Bet tuku tuku, aš spėjau dar žaidžiu, gali būti. Aš manau, kad žaidžia, aš pats norėčiau sodę kada pažaisti, arba jau, žinai, bendrai kažkur, jeigu varysim kažkur, va, prie padaryt, va, aš vasarą padarysiu pokalbinę sodybui pas save. Tu, o man tai žaisdamas tuku tuku padustum ir būtų ragas. Einam prie kito gal, čia, žinau, čia jeigu tau skaudu kažkiek biškelio. Ai, nu jo, tai mes dabar žinau, kad tu apatį turim užsirašę Alibaba. Aš, žinokit, aš... Gerai, ne... kaip jūs ten sakydavot? Aš pirmą pasakysiu. Aš neatsimenu, pasakyk, tu ir pasakysiu. Aš nežinau, aš žinau, kad mes susikabindom ir viskas. Aš nežinau, kaip ten sakydom. Alibaba. Realiai, aš dabar vadinčiau rankų nutraukėjų, tipo traumų darytojas, tada kažkaip. Sanarius. Aš atsimenu, Alibaba, začiem sluga, teti, biseti, gagim, bum, bum, bam, kažką tokio. Tai realiai tik patys pirmi du žodžiai, jūs teisingi. Jauna, siuda. O kaip ten iš tikrųjų yra? Nelabai žinau. Kaip Hebra gal komentaruose kažkas žinos, kaip iš tikrųjų įtardom tą dalyką, nes mes čia rusiškai, ne? Nu jo, mes taip, bet tikrai rusų neaukėm, tai tiesiog kažką į tą mes pusę. Mes belė į tą pusę, kad skambėtų labai panašiai darydom irgi. Bet buvo, kad turi tiesiog pramušti rankų sieną, ne? Taip, ir išnarint sanarius visiems. Jo, aš sakau, čia šiaip ir žiauriai pavojink šiaip žaidimus. Sanarių nariklė. Tipo, jeigu tu vaikas, dar okei, okay, bet tu dabar pažaisk, kai turi po metų. Senė, man išluštų pusę rankos. O jūs nežaisdavot apie tą susikibimą rankų, aš prisiminiau, mes žaisdavom, kur tipo vieną pagaudavo, tada susikimba dviesi. Dviesi gaudo. Atrodo, komanda prisijungia. Ja. A neturi tada vadindavo? Bėgti jį, man rodo, ten toks voras jau gaunas, turi gaudyti nu, kitus žmonės. Jo, ja. Gaudydom, jo vienas likdavo, ten 10 žmonių, tipo, tai va, ta... Apima. Lė, kažką priminė, tas dabar kažkoks į jo tą žaidimus, kažkoks kur ir kur tu burbulus ja. Gaudai kitus.
esu žaidęs. Tai jo, Alibaba, kaip Hebra žaisdot? Jeigu kažkas komentaruose parašykit, ar žaidėt, ar žinot, būtų labai įdomu sužinot. Dažnai žaidžiams, bet šiaip, nu visai gerai. Mes žaisdom, atsimenu, prie savo tų turnikų, tų sovietinių, kaip būdavo ten, nu, nes, su kursukas į vienas vietos. Tas apvalus būdo ir suliukai, žinai. Tai irgi žaisdom, bet su vyresniais mes šitą žaisdom, tai vyresnių pramušti neįmanoma. Bėgdavo... Man atrodo, jeigu aš esu lošis vyresnės, aš man atrodo, kad net paleisdavau jau kaip ir pabudau. Ai, kad neskaudėtų, tai aš panašiai darydavau turbūt irgi. Kai vertinu, kai vaikystės žaidimą? Gerai? Šiaip mes kaug dažnai nežaisdavom, bet ne, šiaip toks, bet gaudiniam tikrai. Aš labai bijodavau susitraumuot, aš pats vaikas žinodavau, kad būna tokių dalykų, kad nukrenti, išlūžta, suskausta, dar koks toras bėga, išlaužia tas rankas, man nelabai patikdavo. Jo, galim gal pavertinti, aš nežinau, aš tą galybą, man toks 6,5 duočiau aš tam žaidimui. Aš duočiau kokius 6. Gaidys šiaip, toks. Žinau, dar vienas žaidimas, nežinau, kiek žinosit, bet šitą sužinau iš savo tėčio, patėvio, tai 12 pagaliukų. Ple, man šitą ir mokės tėtis kažkada. Kur sudedi pagaliukus, su koja, gerai, paaiškinsiu. Čia mums jau čia buvo per fancy, mes nesupratom. Čia, jo, žodžiu, 12 pagaliukų žaidžiamas taip, kad sudedi pagaliukus gražiai ant vieno pagaliuko ir tada vienas kažkoks, nu, išsivaistinis su bėgikais, kas gaudo tas renkatos pagaliukus, vienas kažkas, kas bėga... trenkia su koja per tos pagaliukus, visi įsilaksto ir kol įsirenka tos pagaliukus, mes turime kuo greičiau subėgioti, bėgt. Nu. Slėptis, man atrodo, ir paskui galų galiausiai surenka, eina ieškoti, kažkas tokio. Neatsimnu, čia labai panašu čia, kaip čia realiai tas pats, kas, tarkim, aš skaičiuoju iki 20 ir paskui eina ieškoti. Tokio. Jo, bet matai tos... A, bet per tą laiką belekur gali bėgti, jaučiu. Jo, kažkas tokio, aš neatsimnu, kaip užsibaigdavo, kaip mes, bet aš atsimnu, kad žaisdom, bet dabar neprisimnu tiesiog, kaip užsibaigdavo. Aš ir žinau, kad man atrodo, tėtis kažkada bandė mokinti, bet tipo, plečia, daryk priemonių kažkokių pagaliuvę. Jo, užknisdavo, kad reikėtų kažką pasiruošti. Jau savo, galėtų slėpinių palošti. Jo. Aš tipo, man atrodo, net nesu legit žaidus, man tik mokino, tai net nevertinčiau tokį žaidimą. Ne? Aš tada irgi nevertinsiu. Ne, man patikdavo, bet mes labai retai žaisdavom, kaip jūs sakai, nes reikia pasiruošti tokiam žaidimui labai. Ai, ne, pala. Gerai, karočia, aš į internetą paskui netiškau, nes aš nežinau, kaip jis vadinasi. Aš žinau tą žaidimą, bet Hali Halo, tipo. Aš Hali Halo dabar kaip tik žiūrėjau. Ne? Jo, Hali Halo, dabar gerai, bet šitas buvo, kad nu, mes žaidom su... Hali Halo. Ir tu bėgi. Meti kamuolį. Žingsnius sakai, čia tas pats? Jo, per tą laiką, gal kažką sako, tu biškiu pabėgi. Taip. Ir tada tu sustoji. 13 didelių. Jo, ir tau, tipo, mes loždom. Blet, mes loždom su kamuoliu. Su kamuoliu. Aš kad tu rodai, paskui kaši. Taip, bet aš niekam neatsimenu, kodėl mes mesdom tą kamulį ir ten kad klausimą. Kad pataikyt, kad patarčiau prie to. Prieš tai klausimą kažkokį užduot, nes ten mes kažkaip mesdom viens kitam. Mes sakydom, kiek žingsnių iki manęs. 12 didelių. Mes gyvūnų žingsniais, tipo, reikėdavo pas mus sakyti. Taip. Drambliški. 12, bet tu pats bandai, kuo arčiau prieit su tai žingsniais. O kokia pradžia? Žaidimu. Man atrodo, tiesiog bėgi. Ai ne, kamuolį berods spirdavo kažkas į viršų, kada pagauna, tada visi sustoja, man atrodo. Bet tai kaip, nu ta prasme, mes kažką atsimenu, kad žaisdavom, kažkas atsakydavo ir tada tu apsisuki ir meti halį. Ai, gali būti, kad prieš tai kažką reik daryt, gal jis išmeta kamuolį. Aš neatsimenu, kas prieš tai buvo. Jo, aš irgi šiaip. Bliau, čia mes pasiruošim žaidimą, bet kažkas nuspirdavo toli kamuolį, tu gal nubėgdavai, pasimtų per tą laiką pabėgi. Jo. Ir sakai 13 dramblių. 104 maži. Jo, 13 ten skrusdėliukų, žirafų, tip topų. Ir bandai korčiau prieiti ir pataikyti tada su kamuoliu į tą kašį tokį. Yeah. Čia lenta gera būdavo. Mes atsimenu, čia mes žaisdom šitą žaidimą netgi ir su mergičkom, kurios būdavo kieme. Cool būdavo. Nu jo, šiaip nice. Nes šiaip toks bendras žaidimas, kur gali pasireikšti ir mergičkos, berniukai, kur gali, nu tiesiog... Šiaip vienas geresnių toks žaidimų, aš nežinau, nu, ganėtinai gerai verčiau, beveik 9, man atrodo, duočiau. Aš šitas žaidimą. Man irgi patikdavo, nes mes dažnai žaisdom kamuolį, kažkas turėdavo jau užsinešęs tą futbolo kamuolį, visą apdroštą. Ne, aš su kašim, su pelio kokio lažom, svarbu. Su kašim labai skaudėdavo gaudyti šitas vietas, kai metit per toli. Aš dabar dar vieną turiu aklą vištą. Esat žaidę? Blėd, aš nebežinau, kaip, nes turi... Užsirišti ir ką daryti? Turi užsirišti akis ir gaudyti ir atspėti, ką liesti. Atspėti ar žmogų, kuris buvo? Mums sunkiausiai būdavo nežvengti, nes kai jie čia... Ai, pala, jeigu pagauna, tai tada jau stovi ramiai ir tave bando atpažinti. Ir tave bando atpažinti. Maja dažniausiai dantis liesdavo man. Nes jis laik žinos, kad... Omas. Išjungus mikrofoną? Taip. Ačiū Dievui, nes dabar žinai... Jo, atsimim, bet šiaip mokykloje, man atrodo, čia buvo klasės grinai žaidimas. Jau ten laukė kažkur kieme tikrai nelaždavom. Čia traumų žaidimas.
Įsivaizduoju, kaip papasakosiu. Mes galėdavom galvos prasiskelti žaisdami. Tai buvo užsiriždavom, sakys, bėgs kažkur, tai čia... Jo, jo, tai mes žaisdavom aklą vištą Rusi, Partizano 214. Kažkas žinos, vis tiek galbūt žiūrit iš rajono. Tai Partizano 214 Rusi žaisdavom, mes aštuoniese būdavom ir ten įsivaizduoju, ten tie vamžiai yra labai dideli, su labai atsikišais dalykais. Ir aš atsimenu, kažkada gaudžiau, nepamenu ką. Ir aš taip kaliau į tą vamzdį, man tokia čiušlėps. Kokias 2 metrai į priekį, kai pradėjo šaut į tą veną kažkurią pataikę, ne, ne veną, atsiprašau, kraujagyslę. Eina, nafi, kaip aš pradėjau kraujuoti ir nesustabdomas tas kraujavimas. Ir esmė tame, kadangi su Erlandu aš buvau savo kaimynu, jo mama yra seselė, tai aš iš karto varėjau pas jį, dėl to, kad man norėjo sutvarsyti tą galvą, nu įsivaizduo, belekai kraujuoja, nesustabdomas. Šreliai, tam žaidimė turi seselį turėti šalia, tėvai, kaip ir kašio rungtynės turi ant solelės atėti seselį. Taip, ką mano mama su tėvu padarys, nublevo, vas mane kraujuoja, mama nei ten žino, kaip sutvarsyti, nu tėvukas gal, bet mane kažkaip Irlandas pasiėmė, sako, mama seselė, davai varom ten apvarsyti mane viską, grįžau namo. Tai žodžiu, esmė tame, kad Erlandas sako, varam pas mamą, mama, mama seselė, taip toliau, sutvarsit ten viską, taip toliau paruošė, grįžtų namo. Mama sužinojo, blemba, kad buvau pas draugo ten mamą, kad man padėjo susitvarsit, kaip jį ten pradėjo klykt, eina savo. Nes gal tiesiog ta situacija labai baisi paskui. Nu, blemba, taip, nu, bet tai esmė tame, čia tai žmogus nusimano ir taip toliau, aš atsimu labai pikau ant mamos. Nes, nu, tipo, lempiškai pradėjo pykti ant mane, areštą padarė, daugiau nebežaisi ten su savo tais draugais ir taip toliau, ir aš nesuprantu, kodėl tu ant manęs pyksti, kad aš nuėjau pas draugą, kad man padėtų bet pagalbos. Gauti areštą iš žaidimo, kad nes tu geiminai kažką sklėpė. Ir sklėpė, tai, kad susprasiskėliau galvą, žinai, ir tipo, kad negrįžau namo, aklos kad vištos kažkas, kažkas, kodėl tėvai kažkodėl bijojo, kad kiti tavim gali pasirūpinti irgi. Kodėl tai būdavo? Čia galbūt ne dėl to, kad pasirūpin, bet kad tu tiesiog prisiveikiai ten, žinai, kažką veikdom. Ne, esmė tame, kad ant mane supyko dėl to, kad nuėjau pas Erlando mamą. Nu tada gal biškai. Aina, savo ir aš toks, what the fuck, why? Tai žodžiu, galų galiausiai niekados daugiau nebežaidžiau aklos vištos ir tada iš Rusio pradėjom žaisti į laiptinę. Laiptinė, devynaukščio laiptiniai, turėklai, ir tada buvo pats smagiausias laikotarpis, nes ten ir galvų nesusidaužydom, ir šiaip per vieną aukštą realiai žaisdom, ir to buvo tobuliausias laikas aklo vištai, nes manęs jau neišleisdavo į kiemą, nu tai žaisdavo laiptiniai. Vertinu aklo vištą, prasiskelta galva. Viskas. Man šiaip galva, kiekvieną sekmadienį. Man šiaip gaidys, aklo vištą, nu, tipo, palyginus, tikrai gaidys žaidimas. Kodėl? Nu, tai nesi višta, tipo. Gaidys, nedaug šiaip žaidimas. Aklas gaidys, tada galėjo būti. Aklas gaidys, bet bahūram jo tikrai. Bahūram aklas gaidys. Oi. Ai, jo, čia aš buvau, tai buvo, na, gerai, vienas dar buvo šiaip šansas, vadinuom. Bet šansas čia veiktas pats, kas valgoma, nevalgoma. Aš atsimenu, bet papasako. Pas mus buvo šansas. Šiaip valgoma, nevalgoma, tai tu tiesiog atsėdi ant laiptų ir tu ten, tarkim, 3 draugai tavo stovi ir tu draugui vieną meti kamalį ir sakai ten... Šansas! Žiūrkė. Ai. Ir jis tada negaudo. Ir tu, jeigu kažkokį valgomą dalyką į pizzą pagauna, o, gerai, valgysiu pizzą. Ir taip mėtai, žinai, visiem. Ja. Ir bet dar buvo antras žaidimas šansas, tipo, bet ten jau būdavo iš beleko. Mes eidom tipo temomis. Gerai, kuo būsi užaugęs ten? Prezidentas, ten dar kažkas, žinai, ten bomžas, dar kažką. Ir vien, tipo, turėdavai, tipo, mesdavai kartais šansą, tipo, šansą pagauni ir tu gali pasakyti, ko nori ko būti, tipo, kas bus gyvenime. Vis laikai, o čia, prezidents, ar turtingiausias ten žmogus, belikas. Bet ten visiškai visas temas varydavom, tipo, yeah. Tipo, galbūt ten kiek nori, kad tau būt dabar metai, kokį norės mašiną vairuoti, kokį darbą dirbti. Huligana! Visą gyvenimą, absoliučiai jo. Bet tą šansą pagauti, pizda, tipo, pagauni ir, tipo, su... ką čia sugalvoja, dabar, ką čia norėčiau. Aina, atsimenu, Ferrari. Ferrari raudona. Nors jį vajaučiu daugiau net nežinojai, kitos geresnės mašinas, tipo Ferrari. Cool, aš atsimenu, man priminį dabar aš. Bet, tipo, šansas dar kiti vadinau skorpionas, dar mes kartais žaidom, ja. Skorpionas dar. Mes, tipo... Pomidoras. Pomidoras. Rimtai pomidoras? Taip. Tai, tipo, pomidorą pagauti būdavo gerai? Supuvęs pomidoras kažkaip ten. Ai, bet tada, jeigu pagauni supuvęs pomidorą, tada chujovai. Tada jo. O čia ne tas pats halihalo? Nes man tai kažkaip nežinau, atrodo, tai atrodo, kad mes klausimus nežinau. Uždavinėdom ir paskui mesdavom kažkaip. Gal. Nu, okay. Neloždavo šitą tipą? Mes, aš atsimenu, bet tiksliai nepamenu. Žinau, kad šansas būdavo, tik neprisimenu jau, čia turbūt labai ankstyviojų vaikystį žaisdom šitą. Jo, šiaip man tas achujens, 9 balai. Man, pas, žinai, patikdavo, nes tu galėdavai jungti fantaziją. Aš jaučiu, kad aš žaisdavau ir man visai jo, patikdavo. Tėvo, bet dabar neprisimenu, tiksliai nežinau. Ten dviesi, kažkaip neužsigaminu. Jeigu labai užsiknysis, gali dviesi žaisti. Okay. Aš
gerą old schoolą karštą bulvę. Ble, karštą bulvę. Šiaip mes mokykloje dažniausiai žaidom, kur jau mes turėdom tinklinio kamuolį, nes šiaip, jeigu esam žaidę kieme, tai su kašio kamuoliu nėra ten smagu. Aš papasakosiu, kad mes mokykloje žaidom su duchu kuprinėm. Bet pala, kuprinėm. Kur reiktų, turi... Su mano kuprinė žaidom. Kur nes... turi, bet nėra kur turi išmušt, kur vidurytas karštą bulvę, ar tiesiog ne, išmėt. Ne, tai karštą bulvę, o kaip... O nebūdau, kad į paskui ten vidurį kažkas eina, kas kur ten šauni taip, neatsimenu, bet man atrodo, ne karštą bulvę čia. Aš galvoju, gal tas pats. Galit? Man atrodo, tas čia pats, tas turi, pats turi, kur vidury kažkas ir kalė. Jį turi pagauti, jeigu pagauti, tai visus išlaisvinė ir atsistoja. Mes žaisdom su mono kuprinė. Aš nežinau, dėl ko iš manęs paimdo kuprinę, sako, arba loši, arba su to kufą žaidžiam. Tai žaisdau ir dar su mono kufą žaisdau. Ką? Ja. Nes duchas buvau? Ačiū. Smagu. Blia, tikriausiai, kad čia ir paduchinimo geras dalykas. Nu, tikrai su savo kuprinė nieks nenorė žaisti. Nu, normalus. Su mono žaisdau. Bet tai čia žiauru, mus mokyklai panos ten susiesdavo rate ir bohūrai. Ir kai kala, jo, blebai, galva. Jo, mes kur loštam ir kartus per kūnų kultūros pamoks vis laik panas, kad ne, mes tai su bachūrės tai nenorim lošti. Nu, nes skaudžiai, skaudžiai tikrai, jeigu blemba. Galvo, tai... tai įsivaizduoti ar kokia mergina su akiniais ir kolyberto su akiniais, lūšta. Eina savo, aš atsimenu. Vertinčiau karštą bulę, blemba, kadangi su mono kuprinė žaisdavo pastojai, nu aš toks lopiukas buvau. Šiaip tai populiarus trim, visai žaidimus. Trim iš įvertinčių, man šiaip, visai patikdavo. Šiaip iš to žaidimus šiaip nieko gero toks. Nu, bet tik paskui knygas turėdavo pirkti. Kažkada galiu tinklinį gal išmokti šito žaidimą. Nežinau, bet gaidys, šeši gaidys ne žaidimas iš tikrųjų. Aš tris. Gerai, aš dar turiu sugedusi telefoną, mes dar ložiame. Sugedęs telefonas, tema. Iš nuo pat darželio atsimenu šitą dalyką. Čiui, turėjo, bet ta prasme, darželį mes kur loždom, kur buvo tie darželio soleliai viduje, nu tipo tas ilgas medinis solelis toks tiesiog atsies, nu tipo aktų salėj. Taip. Ar ten, kur dainuodavai chorį, kur kiti užsilipdavo tiesiog užtais ant to solelio. Tai mes visą grupę, tipo tram žmonių, kur susėdavome ir užloždavome sugedęs telefoną. Tai ta prasme, dabar galėčiau palošti 30 žmonių. Bet įdomu, kaip pasakydavo auklėtojai, apie ką galima sakyti, apie ką negalima. Aš manau, ten tokias lempas visiškai, juk jaunas būdavo, jeigu darželį. Kur būni, kur tu sakinį kažkam pasakydavai, tai ten be šansų, kad toks pat ateitų sakinės, tai va. Mano brolis ėjo namo ir apsišyko. Jo, ir perėjim per trim žmonių. Mano brolis prezidentas. Nors dažniausiai būdavo, kad ne vien žodžiu. Prezidentas. Na, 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 na. Prezidentas. Pokalbinė omantinė. Kiekvieną sekmadienį arba ne. Aš įsivaizduoju, kaip žmonės galbūt džiaugsis šiandieną, kad stembu. Nes, ne, jo. Daina gera. Aš, dar kartą primink, sugedęs telefonas vertinčiau kokiais aštuoniais. Šiaip ger, iš tikrųjų šiaip ger. Tikrai būdavo jokinga. Kur tau nieko nereikia, tiesiog ateini atsistoju. Taip, tikrai būdavo jokinga, smagu prisižvengti, smagu sakant prakikiant. Plešiai patsimt, dar būdavo, davai, ne, būdavo, nespjaudyk į jausį. Davai, nespjaudyk į jausį. Jo, būdavo šitų. Nu, kaip nu, kažką tipo, pasakai. Ne, čia ne žaidimas. Bet spjaudais kartais jausi, kai kitam sakai kažką tyliai. Supratau. O jau nedarydavo klasiokai, palaižydavo pirštų ir ausį. Jausi, nu tai čia tema. Arba per iš tušinuko šaudavo. Bet tik duchams darydavo, tai kur ten atstriukės skreplių. Aš turiu gerą kojų kvadras. Kojų kvadratas. Kojų kvadratas? Nežaisdavot kojų kvadratą? Ai. Čia jaučiu kiaulę pas mus gal. Nebūdavo, kad kvadratas įstoja atskiruos ir turi įmušti pasiekti. Taip. Tai čia kiemas, kurie kiemai turėjo didesnius kvadratus tokiose kiemuose, kur tokias plytos būdavo. Bet turi kvadratai. Kažkaip muždamas, kad dau įkristų. Kad vieną kartą gali atsimušti kaip stalo tenisas, tik tu savo kvadratą turi. Tai kojų kvadratas, bet čia tik tam tikrose kiemuose. Ir paskui krenti į apačią. Taip, krenti lauk iš žaidimo ir kas laimi. Tai ten gali ir orę pasimušti, ir svarbiausiai mušti. Nes mes tam tikrose kiemuose turėdom va tos didelius kvadratus ir galėdom žaisti prie boilerinės dažniausiai. Mes su kreida tiesiog nusipieždom jos. Arba su kreida, arba su kreida, tikrai. Jo, bet palaš, žinai kaip būdavo, jeigu tu permuši kitam žmogui kamuoliu, tai paskui tie taškai tipo sumuojas pasipas. 1, 2, 3 ir ketvirtam, bam. Taip. Bet šiaip geriausiai būdavo, jeigu tau kur nors toli iškrenda ir tu parsimušinėjai atgal tą kamuolį kvadratą tada muši. Mes paugly, čia jau buvo gal ankstyvosios arba vėlyvosios paauglystės žaidimas, tai mes jau ten su Hebras loždom aštuonies, jau ten tipo, jau tokia su treningiukais išlėkdavom, atsimenu, kad visi iš kitų kiemų rajono irgi ateidavo, zdarova, garodžia, galiu palauž gal su jumis. Ne, belekoj žaidimus vyresniais. Paskui galo galiausiai atimdavo kamuolį. Šiaip tas blemės labai vėlai dar šitą žaizdom, labai geras žaidimas buvo. O kas? Pizdobolo nežaizdavot?
Ne. Šuliai, tai suseko pizdabolas, ne? Šuliai su tokiu kamuoliuku ja. Spardydavo su kojom bernai. Ten tas, kur buvo tas... Toks minkštas, minkštas ja. Ten su ryžiais viduje, su grikiais kažkaip. Aš kažkaip nemokėjau ten tų trikų, tai kažkaip man labai ne... Aš atsijau, šitą kamuoliuką galėjau iš manijos laimėti. Buvo kažkoks žaliai raudonas manija, buvo žaštyti, blėt, pasiminti, kažkas turėjo, tai plėšiai pasigens. Kamuoliukas buvo manijas, iš šokoladuko galėjau. Jo. Aš jo atsimenu, Snickerso, jo, Sprite'o, jo, Fanta'o. Ir paskui kiti jau ten kažkam kažkas pasiūdavo toks irgi atsineždavo medžiginių, šiaip jo, nice būdavo. Tai kojų kvadratą vertinu gerai, nes su Hebra atsimenu, labai fainas game'as buvo. Ir labai patikdavo, nes visi susėdom. Žinodom, kur ateit, kad palošt. Va, tas yra svarbiausia. O tas pizdabols, tai ten toks man skater atrodo žaidimus ten. Jau, jo, jo, toks su skaičiūzais, žinai, didelis batas jo, pataiko. Jo, jo, skaičiūzai, visiškai, jo, ta. A, jo, plečiai, bapšiai net nevaikys, bet laivų mūšio atsimenu. Man, aš tik norėjau labiausiai paklausti dėl laivų mūšio, ką jūs rašydavote į žodžius. Nes, tipo, tau svarbu parašyti laivų mūšį, nu, 10 raidžių, bet kad jos nesikartuotų, tipo. Gali būti belikoks žodis. Nu, tipo, nu, turbūt 10 skaičių ir 10 raidžių. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Mes žodžius rašydavo. Žodžius? Jo. Seni, paprašiu tiesiog A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Ne, bet kartu įdomiau, mes žinau, kad rašydom kilometras, nes yra 10 raidžių ir nei vieną nesikartoja. Jau atsimenu, gerai. Paskui buvo... Nebulšina. Respublika. Irgi 10 raidžių ir nėra vienodo, bet dar kažkokį atsimenu turėjom, mes yra 3 žodžius skirtingus turėjom. Tai mes paskui būdavo ir kad atsisėdom ir galvom, kas čia gali būti atsimenu, mes man atrodo, tikriausiai labai tikiu, kad mes patys tą kilometrą išgalvojom, ne iš kažkur, tipo, radom. Geras. Mes visai nesinai su Iveta žaidėm laivų mūšį. ABC. 4 partijas. Jo, mes turim tokį, nu, ne per telefoną, mes turim tokį dėžutę. Šiaip prikolas. Visai smagu buvo atsimint. Nu, ne ant popieriaus, turiu tokį nešiojamą laivų jo. Mūšį. Tipo, kur tokia senelė pasistatė. Jo, kažkas panašaus. Aš tokia, kur senelė turėjau seno, ten dabar su magnetukais, mes naują nusipirkę, o mes dabar naują nusipirkę, kur atskiras, va tokio dydžio. Po vieną turim atskirą. Ja, okay. Tai visai smagu buvo. Aš atsijau tą su seneliu, vlet, vis dar šuliai būdavo smagu. Vlet, tak su magnetukas atsijau. Šuliai iš kitos, iš vieno, vienam prie vieno stalo, draugelis prie kito žvengė. O, penk. Viens keturvietis. Vienas penkiavietis, du keturviečiai, trys, ne, atviršiai. Vienas penkiavietis, vienas, du keturviečiai. Vienas keturvietis, du triviečiai, du ir vienas. Jo. Nu, kažkas tokio, manau. Keturvietis būdavo didžiausias, nes keturi vienviečiai ir. Nes simu dar vienviečius į kampą keturis. Nu, šiaip iš dalies skirtingai visi darydavo. Skirtingai visi darydavo. Dzin, tu galėdavai prisigalvoti, davai aš ton vietį iššausiu. Da, šiaip da, man labai patikdavo. Daug jas pražaidys, jo. Aš esu irgi daug pražaidęs ir mokykloje. Nes aš jaučiu nei vieną žaidimą, 10 nevertinčiau, bet nu, beveik 9, 8 kažkaip duočiau, 8,7. Aš sakyčiau, laivų mūšis yra pilnas 10 ir geras, zaibys buvo paloš su Hebra, šūliai, nesvarbu kur, atsiverti matematikos asinį šaunį, labai fainai. Turiu dar vieną, aš nežinau, čia turbūt, gal aš toks lochas buvau, bet aš mėgdau su mergaitėm kai kuriom gumą palošt. Žinot, kur guma? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Čia yra mano hobis. Sorry, aerobika kiekvieną rytą. Gerai, o būdavo kažkokia tipo aukščiausia klasikė, kur nebegali? Nes žinau, tipo ant kaklo dar dėdavosi. Jo, būdavo, kad laiko, man atrodo, savo galvos dydį. 2 pm. 2 pm, nu jau tikrai neperšoksi kalę. Bet tikrai buvo ribos, gerai, pirma buvo ta, čia žemiau kulniuko. Iki kauliuko, paskui iki čia, paskui kelias, paskui, jo. Aš žinok, nebuvau labai lankstus, nu, aš bičas. Aš atsimenu, pas mus būdavo tipo, labai aukštų panų, labai aukštų, jo. Su ilgom kojom, tai ble, atsimenu, tai nukeldavosi. Bet, jo, bet panas sujudėdavo ant tos gumos. Bet čia labai daug žaisdavo žmonių. Jo. Aš paskui, aš to šokinėtai nemokėdavo be mesta, olimpiada stop. Geras. Ta, šaunam, man jis patikdavo labai. Ką? Kaip čia žaisti? Kur, tipo, padarai kažkokį skylį, nu, tipo, taip, du žmonės atsistoja pasiem gumą, olimpiada, stop, įpisi belio kokią figūrą ir paskui išsirenki belio kurią skylę, kuri yra, turi pralysti neprisilietęs prie gumos. Jo, aš atsimnu šitą. Aš kažkur giliai atminti šitą turiu, bet dabar nesu. Bet šiaip žiauriai, gers, jiems, nes aš kadangi šakinėt nemokėdau, tai per skylį lyst man patikdavo. Vilniui tai sakydavo, Mickey Mouse. Ką? Mickey Mouse. Tie vilniečiai tai tokie. Nu jo, jie ten žinai, tie iš Vilniaus. Blešį vliam, bet Mickey Mouse. Tai va, guma ir olimpiada stop. Mickey Mouse. Šiaip gers, tu klasis, ane, man atrodo, vadinus einam klasim paloštintas. Tai šito, nu, nemokėdavo. Aš neatsimenu. Ką, šokinėt? Nu jo, aš nelošdavau, tipo, nes aš nemerga. Aš tai, nu, aš su bernais labai retai būdavau, tai jo. Šiaip, jo, šiaip gers visai žaidimus, bet aš nežaisdavau. Ir negalėčiau vertinti, nes nelošiau realiai. Bet šiaip gers, manau. Turi?
Galimai. Ai, nu jo, aš vienetikė, nežinau, čia kažkas sakė. Vienalietkė, aš vienalietė, blėt, tai... mes identiškai pasirašė, aš dabar irgi vienalietkė. Vienetikė, mes pasižiūrė, va, aš turėjau skaityti vienalietkę. Sveiki. Nu, normaliai. O ką ten dar per brūkšnelį, lyderė? Frydrė. Kas aš Frydrė? Papasakus, ai. Istoriją turiu. Tai mes vadinam vienetikė šiaip. Mes vienalietkė. Man kaip gaidiškai vienalietkė skamba. Man tai ofigienai. Okei, tai jis kitų, vienetikė. Vienalietkė. Komentaruose, kas geriau? Vienetikė. Vienalietkė. Vienalietkė. Vienatikė. Nu, bet, čia toks tau, nu jo, gal čia iš tų. Seni, vienalietkė. Vilniai, jau čia irgi. Jūsų varom vienalietkę. Davai, lekiam vienalietkė, palaužka ruočia. O vartus šiaip, mes pas kaimyną turėjom nusodę, tai labai gerai mūsų būdavo tarp dviejų obelų. Labai geri vartai, nu, tipo, ten 2 metrai, žinai, šon, tai būdavo jėniausiai. Arba jeigu nerazom, tai tiesiog 2 plytos jau čia pasitaidom. Ir... Mes ant turniko varydom vaikystį. Na, irgi turnikai, geras. Ai, tai būdavo dar kieme. Viršus buvo, ar buvo? Taip, ir viršus turėjo, jeigu į viršą po 50 ten kaldom, o jeigu šoniniai po 100. Ai, tiksliai, skirtingo, gerai, iš šoliukų žaizavo, tai iš ko? Mes iš pritupimų, iš šoliukų visai būdavo. Plėš pritupimų, tu papasakai, turi istoriją savo kažkokią. Kur kažkas nepadarė galbūt. Kažkas... Ne, kažkas iš tokio ne, bet aš tik tiesiog bandau atsiminti tos taškus, žinai. Aš atsiminu, kad nuo kulniuko, man atrodo, 2-5 būdavo, taip iš šono pitakas, tipo taip tiesiai nušprico vienas, nuo galvos ten gal 10. Aš žinau, kad į kampai. Bet mes rėdom nuo subinės, man atrodo, nuo subinės ar 500 ar 100 dėdavo. Nu kur neįmanoma, realiai. Nuo užpakalio. Bet mes žinai, ką darydom, jeigu tas vartininkas netyčiai išbėga ir kits greit pribėga ir taip atsisėdant žemės ir pisu užpakaliu įpus. 100, man atrodo. Blema, aš žinau, aš papasakosiu, biški, turiu short story. Žodžiu, mes žaisdavom vienalietkę, žinai iš ko, kad tu eini prie sienos taip ir spyrė kamuolį kažkas į subinę. Ai, turi nusisukti, ne? Kažkas o reikėdavom iš taip pat kištų užpakalį ir tiesiai stovėdavom. Tiesiai stovėdavom. Ir nesvarbu, kur gausi. Eik tu bet nakui. Visi eidavo mušti, ne, kurie žaidžia. Vienas kažkuris muša ir visi eina. Nežinau, kaip ten įsiskaičiuodom, kaip gaudosi, galbūt vienas eidavo. Kas daugiausiai užsikrauna tų taškų, tas eina laikyti visų golų. Nežinau, kaip būdavo. Blet, jeigu būdavo iš 12 aukštų, ateina vyresni ten Frydrikas koks ir taip toliau, blet, futbolistai žino, kaip kalti stuburą. Eik tu, nakui. Aš taip bijodau išeiti kiemą lošti vienalietkės, o žinai, reikia su hebra žaist, nes ką tu vienas atsistos ir nežais. Blemba, kaip aš bijodau, nes aš žinodau, arba reikia štukas šoliukų daryti, arba ten 300 pritupimų, arba eit prie sienos ir tau subinė karo čia kraujos 8 savaitės. Čia, žinau, tipo, mes kažką irgi žaisdom iš tų subininių, bet, nu, tipo, vis tiek dažniausiai būdavo, kad nepatakė, jeigu ten spiri 5 žmonės, vis tiek dažniausiai tau 2 arba 3 tik patakė. Žinai, koks geriausias, retai, geriausias dalykas būdavo, kad tu daryt turi kokį štuką šoliukų į ant borto. 1, 2, 3, 4, 5 ant borto. Ir tavo. Mama arba tėvas, einam valgyt! Ir išeini. Visiškas išsigelbėjimas, nes po paros nebėra... Ne, aš nesiminsiu, nebėdomu. Jo, po paros nebesiskaičiuoja. Nes bus dar, ai, jau čia būdau, po 2-4 valandų nebesiskaičiuoja. Vienalietkė pats geriausias, iškart sakau, vienalietkė pats adreneliškiausias, bet jeigu atvaro Frydrė arba vyresni, blėt geriau nežais, nes bus pizda. Tik tiek galiu pasakyti. Man geriausia žaidimas būdavo palka vaikystėje, mes žaisdavom ir išsipisinėdavom normaliai. Čia kortininkas, ne? Išsipisinėdavom ten iš kiekvieno dalyko. Numetė į kortas, ne taip, tau palka. Žaisdavai kartą. Jūs nežaisdavom? Mes žaisdavom, bet aš neprisimenu. Aš skortu labai, mes retai su kortom žaisdavom. Turi dar kažką? Jo, dar kažką. Ai, aš vapšė turiu vien, bet nesimenu, kad žaisdavom brolelį gelbėk vadinosi. Brolelį gelbėk, kur tu te pagauna, brolelį gelbėk. Kodėl tave reikėdavo gelbėti? Turi pagaut kažkaip. Nes... Bet ten jaučiu tas pats gaudynės būdavo, ne? Kai tave pagaudavo, turėdavai sustoti ir stovėti, kol tave... Ir jeigu kits atvar, tai paliečiu, bėgi toliau, ne? Taip, vienas kažkoks gaudyt. Bet tai čia gaudynės realiai. Jo, tu realiai turi sugaudyti visus žmonės, kol tas kažkas neišgelbėjo kažko. Aš paskui tik atsimenu jo, kad buvo brolį gelbėti, bet neatsimenu kaip tiksliai žodžiai. Man patikdavo. Atsimenu, nu, man patikdavo, bet irgi gaudynės, bet biški... Brolėlį gelbėk, brolėlį gelbėk. Ir taip stovi kaip... Taip gaidiškai skamba. Na, nesąmonė. Nu, seni, gaidys. Bet gaidys. Aš, gerai, aš nenurašysiu 7 arba 8 balai. Nu, toks pagerintas tipo gaudynis. Blemba, brolelį gelbė. Aš kai tą užsirašiau brolelį gelbė, paskui atsiminiau, kad būdavo televizijos laida išgelbėk draugą. Neatsimini? Jo, būdavo. Kui ne, šeim šit. Aš dar turiu kašį žaidimus 2-1, 3-3 ir kažkai ore. 2-1, 3-3 ir ore. Ore vadindavot? Ore, kur... Orinukas mes vadindavot. Orinukas, triuką, kur turi padaryti kažkokį, žinai, ore. Bet ten irgi rinkvai tos pas taškus, ten pokis karalius tas pas mūsų. Jo, karalius irgi žaidom. Taškų turi surinkti. Prie to pačiu, 2-1 šiaip pahujens, būdavo ten 13 degdavo ir 20. Taip, man atrodo, kad turėdavo 2 įmesti ar kažkiek.
Tai pas mus žinai dar kas buvo? Vilniai vadinasi Alejupas. Alejupas? O dieve, Alejupas, NBA! Alejupas, NBA, fancy, visiškas. Vilnius tuo metu buvo Hollywoodas. On the top, aš... Alejupas, Alejupas. Ne, aš tokių metų dar kašę nežiūrėdau, tai aš negalėjau žinoti, kas... Aš buvau fanas Chicago Bulls, nes Jordanas, taip. Mes šiaip labai daug laiko praleidom ir žaisdami ne tik su kamaliu fulę, bet žaisdom ir va tokius kašį žaidimus. Jo, bet prie to pačio mes, nu, tipo, štrafai, nežinau, minusas kažką vadino, kaip... Minusas dar, jo, minusas. Jo, tai mes dar figūrinį žaisdom. Tai va, aš figūrinį, apie minusą figūrinį ir kalbėjau prieš tai, kur orę, sakiau, su figūrom. Ai. Jo. Tai orinis muska tiesiog turėdavai orę pagauti, bet taip, kai figūra, štrafas tu gali iš vietos mesti, bet tu gali parsibėgėti tris kartus apsukti mesti ir kits turi būtinai atkartoti tą patį judesį ir įmesti. Mm-hmm. O tas figūrinis aš, tai aš papasakosiu va irgi short story. Žodžiu, jeigu, tipo, man labai to, iš toli reikėjo mesti ir aš žinau, kad aš neįmesiu 100%. Ir jeigu aš įmetu... Bobiškai galėjai mesti. Ir jeigu aš įmetu, aš sudegu vėl nuo nulio. Ir aš vapšė lempą iš kito kiemo galo, va to... Šoviau ir įkrito, ir sudegiau, ir prapisau. Tiesiog sudegiu ant lempos tokios. Jo. Vat ten, kur sakai, kažkas dega, kažkoks skaičius. Ai, nu, 13-20. Ir sudegiau, ir taip susiparinu, bet atsimenu, nu, ten visi rėkiam, staugiam, žinai, kai vaikai kažkas įvyksta neįmanoma, kur tu lempą, šiek tiek gaila, nežiūrėjus. Ne? Gaila, kad, nu, tai ką, su Volkmenu ten filmuoji 3GP, 3GP kokybė, ten nieko nesimato. Tai vat, man labai patikdavo tie visi kašės game'ai ir... Ir mes daug žaisdom, mes atsiminu, dar netgi buvo toks dalykas, kad mes išsirinkdom tam tikrų kiemų kašės. Nes būdavo tam tikrose kiemuose kašės, gavno kitose vyresnį, ten kur supys gali galvą. Pas, kitaip, jo, nes... pas kitus jau ten, kur prie namų, tai jau tipo saugu. Nes kitur būdavo ateini su kokiu Orange Virus kamoliuku, pizda tam Orange Virus kamoliukui. Nu, blei, nelabai nors, tai turbūt. Tai su savo kamoliu tikrai ne, nes kieno kamolys labai atsargiai reikėdavo. Jo, gumbai. Bėgdama, atsimenu, blembo namo, kad tik nepavoktų vyresni, kai ateina. Pamatom, kad jau vyresni ateina juodi, žinai, kaip kokia katinai juodi atvaro, jau kamolį. Taip, čia įsimeti bėgina namo. Ką, žinau, aš šiaip... Aš jau nebeturiu viskas. Ir zaivys, ir nebereikia. Nežinau, gal žmonėm patiko šitą rubriką ir... Mes pabaigiam. Jo, jaučiu. Pabaigiam. Tipo, neužtiknysom vienas kitam ir užteko kiek padarė. Aišku, užteko jums tikėkimės. Jo, šiaip, ką žinau, tai jeigu čia viskas ok, mes gal kas mėnesį ir biškį gal ir padarytėm dar po tokią vieną nesąmonę, kaip šiandien padarėm. Aš manau, kad galim ir, tipo, ir mėnesį galim, ir gal dažniau norė žmonės. Gal bet... 4 kartus ar kažkiek, vieną kartą į mėnesį galbūt. Jo, gal, va, taip. Su jumis buvo Paulius Samoška ir Romantas Jokubaitis. Ir Romantas Jokubaitis. Seniai, šiandien buvo smagu. O ar mes galim užbaigti su daina? Davai! O mantinė pakalbinė, žaliai balti, amžinatelsi dok... Gerai, ačiū. Gerai, čia nedarom, kad nebūtų nejauk. Jo, nejauk į pakalbinę.